taip, kad tu turi tiesiog nertis iš kailio, rodydamas save šiuose rungtynėse. Lygiai tas pats galioja Lietkabeliui. Tarp kitko, Žilvinai, kalbant apie finansus, šiandien girdėjau, jog Pieno žvaigždžių krepšininkams netgi yra ir pažadėtos nemenkos premijos, jeigu šias rungtynės pavyktų aikštelės šeimininkams laimėti. Taigi, jeigu Pasvalio komandos legionieriams ir trūko motivacijos 10 rungtynių iš eilės, tai šiandien dar ir ant stalo nemenka pinigų suma padėta jiems už pergalę. Tikrai taip, dėl to jokių abejonių nėra. Tačiau jeigu mes gilindomės į žaidimo detales, dar prieš pirmąjį ketvirtfinalio mačą Gediminas Petrauskas pasakė, kai tu su komanda jau žaidėjai 6 kartus, ką tu gali naujo parodyti. Vieną kitą derinį, o daugiau yra smulkmenos detalės. Perimtas kamuolys, neperimtas kamuolys, pataikyta bauda, prarastas kamuolys. Pakris tritaškiai, nepakris, o galbūt kažkas viršys savo lūkesčius ir sėkmingai įsijungs nuo atsarginių žaidėjų suolelio. Na, čia 3 sekundės iki atakos pabaigos ir Jansi Geisas pataiko metimą, kurio nesitikėjo svečiai, atidaroma šių rungtynių taškų sąskaita. 2-0 priekyje aikštelės šeimininkai. Na, Pieno žvaigždės jau daužė mitus ir prieš tai vykusiame mače, kada pranoko varžovus pagal kovą dėl atšokusių kamuolių po varžovų lentą. Čia Valinskas prasižengė puolime prieš Tomą Lekūną. Vienas dalykas, antras dalykas, fantastiški Lietkabelio tritaškiai. Dar vienas momentas Pasvalio labai prastos ir pirmo ir trečio kelinių pradžios. Kai reikėjo rungtynės gelbėt, buvo kamuolys atiduodamas Džėjui Tritui. Šis 3 kartus iš eilės ketvirtajame kelinė pelnė iš karto 6 taškus, bet tai buvo per vėlai padaryta. Nors mačo pradžioje pasvaliečiai nežaidė savo būdingo stiliaus žaidimo, tiesiog komanda bandė įves kamuolį baudos aikštelę ir bandė iš ten rinkti taškus. Nebuvo avantiūriškų metimų. Ir dar, Karoliu, vienas momentas, Jenikas Frankė visiškai prapuolė pirmajame mače. Absoliučiai, tik tai 3 taškai, skirtingai negu Džėjų Strytas, kuris dabar atlieka perdaimą Jansi Geisui. Ir Džėjų Strytas tų rezultatyvių perdaimų rungtynėse su Lietkabeliu prieš porą dienų atliko net 10. Jis taip pat pelnė 24 taškus, taigi Džėjų Stryto rankose yra visos Pieno žvaigždžių puolimo vadžios. Jis yra kūrėjas, jis yra metikas. Ir jis dabar surado Jansi Geisą, kuris baudas šį sezoną meta 30% tikslumu. Na, mače su Lietkabeliu kartą buvo, kai Jansi pataikė abi mestas baudas. Taip, su šio žaidėjo atvykimu pagerėjo kova dėl atšokusio kamulio, nors pasvaliečiai ir toliau lieka dugne. Su šio žaidėjo atvykimu baudų pataikymas dar labiau krito Pieno žvaigždėse, tačiau rotacija priekinėje linijoje be abejo išsiplėtė. Ir tai gali būti svarbus veiksnys šiose rungtynėse, nes vidurio polėjai daugmaž yra panašaus stiliaus. Jeigu mes lygintume Dimecą prieš Jansi Geitsą arba ant suolo sėdinčius Mindaugo Kupšą su Karoliu Petrukoniu. Labai panašaus. Panašu ir Pieno žvaigždėms tai yra, sakyčiau, netgi pranašumas dėl to, kad labai mažai priekinių linijų Lietuvoje yra parankios Pieno žvaigždžių lėtiems vidurio polėjams. Dega, kol kas dega norų panevėžiečiai, yra noras užbaigti seriją kuo greičiau, galbūt ir jaudulys, kuris leidė kai Rokbo. Dviejų bene geriausiai vienas prieš vieną žaidžiančių legionierių akistata. Šiame sezone, ką mes turime LKL pirminybėse. Vytautas Šulskis žaidžia pats, atlieka sunku metimą į Jansi Geisas. Ir jeigu mes kalbėjome apie motivaciją šios transliacijos pradžioje, tai yra vienas žmogus, kuriam jos tikrai netrūksta. Jansi Geisas pelno savo 5-ąjį tašką galingų dėjimų baudos aikštelėje atkovojus kamuolį. Na, pirmajame mače Jansi Geisas 3 dėjimais iš viršaus pradėjo savo pasirodymą, tik po to jau gavo teisę mes baudas, po to bandė iš toliau pataikyti varžovų krepčiai. Stefanas Inovecas atidaro ir Lietkabelio taškų kraitį šios dienos rungtynėse. Na, nesunku pajausti atmosferą Pasvalio arenoje. Šiandien nėra pilnai užsėstos visos kėdės tribūnose, tačiau juntama ir fanų įsielektrinimas, juntama ir žaidėjų užsivedimas. Akivaizdu, kad visi krepšininkai puikiai supranta, kalbu apie aikštelės šeimininkus, jog tai gali būti paskutinė sezono rungtynės. Lietuvas susirauna dabar ant Dimeco, šis kamuolį praranda. Neatsimenu, kada Jansi Geisas taip kovoja dėl kiekvieno kamuolio kiekvienam centimetre. Ir Jansi Geisas, atkovojęs kamuolį, sukuria galimybę Tomui Lekūnui didinti persvarą iki 7-2. Na, Artūras Šukys dabar rodo, kad reikės peržiūrėti paskutinį epizodą. Dar kartą žiūrim. Ar spėjo išmesti kamuolį? Atrodo, kad taip. Na, netrukus arbitrai priims sprendimą. Taip, na, primenu, kad šį sezoną komandos jau žaidė 7 kartus ir 2 kartus laimėjo Pieno žvaigždės, abiejus mačius reguliariajame BCF LKL sezone, abiejus mačius namuose. Na, o Panevėžio Lietkabelio komanda pergalingai pradėjo ketvirtfinalį.
13 tritaškių iš 21 sumetę. Panevėžyje 62% tikslumo tokavę iš toli. Čia dar kartą Tomo Lekūno laiku pelnyti taškai. Na, pasvaliečiai pergalingose rungtynėse čia prieš Lietkabelį buvo sužaidę vieną rezultatyviausių mačių. Čia paskutinių tarpusavio rungtynių statistikoje. Lietkabelio pranašumas, Valinskas vėl klysta, nepanašus į save, panevėžiečiai. Ir kol kas labai aktyviai ir kiti pieno žvaigždžių gynyba. Didžiulis noras priverčia išsimušti iš vėžio, atrodo, svečius. Na, tokia, sakyčiau, neišprovokuotas Lietkabelio klaidos polime. Šinskis vos nepersistengė. Turi laisvės Džėjus Trytas, 3 taškai, 10-2, ugningai pradeda rutinės Gedimino Petrausko auklėtinį. Ir kaip užsivedė šeimininkai, siunčia į knockdowną jau pačioje rungtynių pradžioje svečius iš Panevežio. Minutės per traukėlės, prašo Nenadas Čianakas. Džėjus Tryto 3 taškis metimas privertė prašyti minutės per traukėlės. Nenadas Čianaka 10-2 sužaidus 3 minutės čia pasvalyje. Ir Džėjus Trytas prieš šias rungtynės taip pat pasiuntė aiškią žinutę varžovams, sakydamas, kad nenorime važiuoti namo. Lietkabelis gerai žaidė per pirmąsias rungtynės, bet mes esame pasirengę žaisti ir pratęsti sezoną. Ir pažadėjo Džėjus Trytas, kad šiandien čia pasvalyje Valinskas tikrai nepataikys visų 6 tritaškių metimų. Pažadėjo kovą ir akivaizdu, kad tas pažadas jau dabar yra vykdomas ir vykdo jį ne tik tai Džėjus Trytas. Jansi Keicas kol kas karaliauja baudos aikštelėje ir jau yra pelnęs 5 taškus. Na, šiose rungtynėse su Valinsku dirba Tomas Lekūnas gynyboje, bent jau dabar yra atsistojęs prie Lietkabelio komandos lyderio. Čia dar kartą paskutinis pasvaliečių tritaškis, prieš tai matytoje statistikos lentelėje nebuvo parodytas vienas svarbus faktas. 3 Lietkabelio prarasti kamuoliai jau paversti 5 taškais. Kai pasvaliečiai dar nesuklydo nei karto, čia nieko keisto nėra. Pasvalio komanda pagal klaidas nusileidžia tik Kauno Žalgiriui. Visos kitos komandos klysta dažniau nei pieno žvaigždės. Džėjus Trytas buvo ir perspėtas dėl techninės pražangos, jog negalima šokinėti be reikalo ant lanko. Ir Džėjus Trytas sulaukė teisėjo įspėjimo. Beje, šiandieną BCF LKL vyksta ir dar vienas ketvirtinalio mačas, antrosios rungtynės tarp Alytaus Dzūkijos ir Kauno Žalgirio. Ir ten sužaidus du kėlinius, Alytaus Dzūkija toliau drasko akis žalgiriečiams, 35-35, rezultatas lygus. Jeigu prisiminsime pirmasias Dzūkijos ir Žalgirio rungtynės, ten po dviejų kėlinių komandas irgi skyrė, tik tai vienas taškas. Na taip, kauniečiai po didžiosios pertraukos tik įjungė aukštesnę pavarą, o čia visiškai priešingas pirmojo mačo scenarijus, kas buvo Cido arenoje. Dabar komandos lyg atrodo pasikeitė vietomis. Ir prasta mačo pradžio žaidžia svečiai. Per trumpą Sinavetsą metimas. Čia minutės per traukėlės. Darbo rezultatas, o čia jau laisva kūryba. Aikas Airopu ir jis atsidaro šiose rungtynėse. Na, Aikas Airopu, sakyčiau, vienas simpatiškiausių legionierių atsiradusių šį sezoną BCF LKL. Jaunas krepšininkas, kuriam tikrai dar viskas prieš akiją, labai džiaugiasi jo ir Martynas Kurlys. Vienas Lietkabelio vadovų, sakydamas, kad tai nebejotinai yra žmogus, kuris galbūt net ir kitą sezoną sustiprins stiprią Europos taurės komandą, kas ten žino. Aikas Airopu tikrai atsiskleidė pačiom geriausiom spalvom, ypač puolime. Na, Sinavicui kol kas trūksta. Trūksta jėgos, žaidžiant su Lekūnu. Čia Valinsko improvizacija. Ir kas greitesnis, aišku, Sinavicas. Nors neturėjo pranašumą ir dar Jansi Geicas kamuolį liečia paskutinis. Bet, taip. Bet kuriuo atveju Žilvinai žiūrint į Jansi Geicą, kaip jis šiandieną bėga link kiekvieno kamulio ir draskosi visose aikštelės situacijose, visose vietose. Akivaizdu, kad noro jam netrūksta. Na, skirtai atrodo, kad šiek tiek yra numetęs kilogramų. Atrodo? Atrodo, kad šiek tiek greičiau juda tokiose situacijose. Na, nesvėrime mes jo nei tada, nei dabar. Kaip bebūtų, Jansi yra geras priekinėje linijoje, pranokstantis kol kas šį Katimetsą. Lietai juda kamuolys. Na, čia pasiseka tiesiog panevėžiečiams. Labai lietai juda kamuolys, atviri tokie lėti perdavimai. Beje, du kartus jau kamuolys buvo prarastas prie lietų perdavimų. Džėjus Trytas ieško komandos draugų. Tomas Lekūnas. Su Frankė dirba dabar Donatas Tarolis. O Lekūnas turi pranašumą prieš Valinską. Ateina į pagalbą Žygadinėsis, atmeta kamuolį Šulskiui. Lekūnas ir Šulskis pataiko dar vieną Pasvalio komandos tritaškį. Šios dienos rungtynėse atsidaro ir Vytautas Šulskis. 2 iš 2. Toks pieno žvaigždžių pataikymas iš toli. Na, Lietkabelis turi patį geriausią keitimą šiose rungtynėse. Iš karto 2 ir Vilsonas, ir Saulius Kulbėtis. Netrukus kils nuo atsarginių žaidėjų suolo. Spėjų bus Sinavesas pasodintas ant jo. Tarolis žais lengvuoju kraštu.
Žiga Dimecas atakuoja iš tolimesnės distancijos. Na, čia jau ir Vytautas Šulskis, atrodo, nesitikėjo, net nekėlė rankos į viršų. Dar vienas patvirtinimas, Lietkabelis pozicinėse atakose stringa. Tai yra improvizacija. Trys taškai ir pražanga. Dar vienas tolimas metimas, dabar jau ir su varžovo pražanga Tomas Lekūnas. Ką pataikė Lietkabelis Panevėžyje, dabar tuo pačiu atsako pasvaliečiai. Dar vieną minutės pertraukėlė, plus 7 turi šeimininkai. Plus 10. Plus 10, atsiprašau. Dar tik vieną kartą. Kova dėl atšokusių kamuolių. Vėl laimi pasvaliečiai, atlikę net 3 kartus daugiau rezultatyvių perdavimų. Ir pieno žvaigždžių komanda praleidusi 10 taškų mažiau nei pati įmetė. Dar sugebėjo ir ne kartą neprasižengti šiame kelinyje, kai Lietkabelis jau turi 4 komandinės pražangas. Tai irgi visiškas paradoksas, bet dabar ir Kupšas, dabar ir Vilsonas. Matote ekrane, kokį skaudų ruožą išgyvena pieno žvaigždės. 10 pralaimėjimų iš eilės, tačiau šiandien matau tokias ugningas Pasvalio pieno žvaigždės, kokių jau seniai neteko regėti. Lekūnas po pasikeitimo gynyboje liko su Kupšu ir užsidirbo dabar asmeninę pražangą. Tai pirmoji tik apskritai šeimininkų pražanga ir pirmasis keitimas šiame mače, šeimininkų gretose. Ir keičiamas yra Tomas Lekūnas, kurį reikėtų pagirti ne tik tai iš tuos 7 taškus, kuriuos pelnė šiandien Lekūnas. Štai taip reaguoja į pražangą, bet dar Tomas Lekūnas ir visiškai išjungia Valinską. Valinskas 0 taškų. Sinovecas plačiai, Vilsonas nesiryžo atakuoti iš karto. Čia nebuvo teisingas sprendimas, Sinovecas kamuolį atkovoja. Neužtikrinti panevėžiečiai puolime. Dabar su Valinsku dirba Džėjus Rytas. Greitesnis, tačiau žemesnis už Lekūną. Yra privalumų, yra minusų tokioje situacijoje. Čia Saulius Kulvietis į baudos aikštelę įsirėžė į Jansi Geitsą, atmeta kamuolį komandos draugo ir dėjai pabaiga atakai skirtas laikas ir prieš Sinovecą pažeidžiamos taisyklės. Ir vėl improvizuojama, ir vėl yra lendama į krūvą, ieškoma vabank, laisvų komandos draugų. Ore yra ieškomi partneriai, jau pašokus į orą. Gediminas Petrauskas ant savo atsarginių žaidėjų suolelio turi daugiau krepšininkų, tačiau suolo ilgių turbūt nelabai galėtų girtis prieš Lietkabelį, nors Lietkabelis turi mažiau žaidėjų registruotų rungtynėms, tačiau praktiškai visi, kurie kyla nuo suolo, gali įnešti komandai labai daug vienodos jėgos. Labai geras, Karoli, tavo pastebėjimas, taip atsispindi ir dabartinėje situacijoje, nes daugiau kol kas rotuoja būtent Čianakas, turėdamas trumpesnį atsarginių suolą. Nelabai lygiai vertės jėgos, ką turi pasvaliečiai aikštėje ir už jos ribų. Na, čia Skučas galbūt yra tik išimtis. Džėjus Rytas prieš jį Paulius Valinskas. Lieka 6 sekundės iki atakai skirto laiko pabaigos. Jenikas Frankė meta per Wilsoną ir dar vienas ketvirtasis. Pieno žvaigždžių taiklus tolimas metimas. 4 iš 4. Valinskas Panevėžyje vienas sumetė 6 iš 6. Tai būna nedažnai. Labai rezultatyvi mačo pradžia. Kulvietis. Pražanga polime. Techninė pražanga už vaidybą. Dagoberto Penija. Trečioji nuobauda šeimininkam. Matysime epizodo kartojimą, bus aiškiau. Petrauskas nesupranta, kas vyksta. Na, Petrauskas turbūt pasakytų tą patį, ką mes pirmojo šūviu tarėm. Štai čia buvo rankelė, bet imitavo pražangą Dagoberto Penija. Taip verčia teisėjas štai šį penijos kritimą. Skučas turi savo nuomonę, bet faktas toks, baudos metimas ir kamuolys lieka Lietkabeliui. Kontaktas buvo, to nepaneigsi, bet ne toks, už kurį būtų galima skirti pražangą puolime, ir ne toks kontaktas, po kurio reikėjo kris. Taip besiginančiam žaidėjui, va tokia yra teisėjų versija. Beje, ir Marius Valinskas yra pasirodęs aikštelėje po pauzelės. Tai yra pirmojo mačo scenarijaus kartojimas. Labai geras sprendimas, jeigu Marius nesugadina vaizdo. Pirmajame mače tai pasiteisino. Ir perdavimas buvo, ir pataikymas buvo. Bet dabar brolis nekeičia brolio. Ir pasižiūrėkime, Lietkabelis žaidžia 3 mažiukais. Reiškia, duodama atsipūsti yra Rogbo ir Sinovicui. 2 Valinskais žaidžia Lietkabelis dabar. Taip, žemas penketas. Kaip tuo pasinaudos? Pieno žvaigždės turėsiančios sūgio pranašumą puolime. Vilsonas į baudos aikštelę įveikė žemesnį Džėjų Rytą, tačiau žemesnį Jansi Geitsą įveikė ir Mindaugas Kupšas. Čia jau reikia tvertis. 2.17 plus ilgas rankas, nieko nepadarysi. Turi stumti varžovą toliau nuo lentos. Tarp kitko, Pasvalio komanda per 1,5 minutės nurinko tas 4 komandinės pražangas ir dabar jau pagal šį rodiklį lygiosios. Jo
Ar čia Valinskas jaunesnysis ir meistriškumo egzaminą gynyboje laiko? O čia trys Frankės baudų metimai. Ir kokį pavojų pieno žvaigždės kelia prie trijų taškų zonos šiose rungtynėse. 4 tritaškiai iš 4 iki šio metimo. Ir dabar netgi nepavyko apsiginti svečiams. Wilsonas prasižengė, Frankė meta 3 baudų metimus. Ir tais trimis baudų metimais jau dabar gali viršyti savo rezultatyvumą pademonstruotą pirmose ketvirtfinalio rungtynėse. Pataiko. Jonikas Frankė pirmąją baudą. Na, pieno žvaigždės tik kas trečią tritaškį meta sėkmingai šiame sezone. Dabar meta visą 100 metimų. Nuo baudos linijos pataikyta tik kartą iš 3. Čia jau būdinga statistika. Bet kad savo metimus sumeta į žaidimo šeimininkai, tai yra faktas. Tai yra faktas. Komanda žaidžia agresyviai, greitai, laisvai. Daug yra kūrybos, nėra tokių ilgų, klampių atakų. Jonikas Frankė šaltakraujiškis sumeta visus 3 baudų metimus. Jo sąskaitoje jau 6 taškai, jis tik tai taškų nusileidžia Tomui Lekūnui. Dabar lengvojo krašto pozicijoje žaidžia Valinskas vyresnysis, Maris atakuojančio gynėjo pozicijoje. Pražangos nėra. Wilsonas iš karto buvo laisvas, reikėjo atiduoti kamuolį jam. Labai aktyviai juda gynyboje pas Pasvalio komandą. Paskutinę sekundę atakuoja Saulius Kulbėtis ir pataiko iš 3 taškų zonos. Na, iš tiesų, tikrai puikios formos yra Saulius Kulbėtis. Jau eilė rungtynių ir labai retomis išimtimis žaidžia super rezultatyviai. Labai brandi Lietkabelio ataka. Visą puslankį aplink tritaškį apsuko kamuolys. 23 sekundės be kamuolio žaidė varžovai ir vis tiek gavo taškus. Pairok būno suolo, nesikeičia situacija. Paulius dabar Valinskas ant suolo, tie patys 3 gynėjai. Beje, Marius gerai tvarkosi su tritu. Pažiūrėkime, greičiu staigumu jam nenusileidžia. O čia vėl sustabdytas. Jensi Geisas veidų į krepšį prieš Mindaugą Kuršą, pameta kamuolį. Saulius Kulbėtis pastebi Marių Valinską. Valinskas iš toli netakuoja į baudos aikštelę, Aikas Airogų. Dabar Marius Valinskas turi šansą, meta iš toli ir pataiko. Štai tai, 20-metis gynėjas. Antrasis tritaškis atkrintamosiose. Puikiai. Tikrai nepagadino vaizdo Marius Valinskas priešingai. Jam pasirodys aikštelėje. Ir gynyboje geras pastangas rodė Marius Valinskas, dabar išnaudoja ir savo šansą iš toli. Labai labai geras pastebėjimas Penyje. Netaikliai kamuolį Lietkabelis, grįžtų prie Marius Valinsko reikalų pirmajame mače. 7 minutės, 3 pelnyti taškai. Rogbo. Tokių avantiūriškų skubotų metimo Lietkabelis nemeta, nori iki tikro sužaist. Ir nebloga variantą renkasi Aikas Airogų. Kaip grįžta Panevėžio Lietkabelis? 9-0 laimėjo atkarpą svečiai. Ir grįžta tuo pačiu pasvaliečių ginklų. Tie patys tolimi metimai. Na, kai turi 3 mažikus neišvengiamai, jie imsis iniciatyvos. Ir šiandien komandos iš toli neprameta. Penija laisvas. Neprameta. Frankė, atsiprašau. Frankė. Pasvalio komanda sumetė 5 tritaškius iš 5. Lietkabelis realizavo visus 3 tolimus metimus. Na ir šis rezultatyvus krepšinis tęsiasi toliau. Na, pirmajame mače Lietkabelis buvo surinkęs 26 taškus. Pasvaliečiai jau pagerino dabar tą rezultatyvumą. Čia Valinskas jaunesnysis. Prasižengė tritas prie baudos metimo linijos. Galima buvo tikėti šiandien rezultatyvių rungtynių ir abi komandos mėgstančios rinkti daug taškų. Beje, ir tarpusavio susitikimai ne kartą baigėsi itin rezultatyviai. Čia Džemaro Wilsono paskutinėje į taškai 27-24. Na va, padarė savo darbą Marius, dabar vietoje jo Paulius, sužaisintis tą pusę minutės, jam ko gero bus patikėta sureks paskutinę Lietkabelio ataką, o Žygimantas Kurčas įneš gyvumą ir daugiau veiksmo aikštėje. Ir Karolis Petruponis kartu su Skurčiu pasirodė ant parketo. Petruponį gynyboje atidirbs Skurčas. Na, o Skurčas kausi su Sauliumi Kulbiečiu. Dar kartą nuo baudos metimo linijos, dar kartą netaikliai, trečio taško jau nepasiėmė šeimininkai.
kad baudas prameta Džėjus Rytas, čia jau keista. Čia keista, bet kad vienas žvaigždės meša baudas netaikliai, čia nieko keisto nėra. Matyti dar kartą Džėjus Rytą puikius statistinius rodiklius demonstruotus ketvirtfinalio starte, kai 24 taškus sumetė į Lietkabelio krepšį ir dar atliko 10 rezultatyvių perdavimų. Na, dabar aukštų labai penketų žaidžia pasvaliečiai, Rytas ant suolo, Lekūno darbas sustabdyt Valinską, atsakomasis Petrauskai įmasi Nenado Čenako veiksmą. Ir kaip gainiuosi Lekūnas Valinską, jokių galimybių šiam išlysti iš užtvaros, Dagoberto Penija, greitas išpuolis, fantastiškas pasirodymas nuo suolo, 30-24. Ir kaip pasiteisino taktika, Valinskui turėjo būti atiduotas kamuolys, to neįvyko ir klaida iš karto, čia vėl klaida. Dvi sekundės iki kelnio pabaigos, metas sunkų metimą su pražanga, koks ketvirtis. Ir koks krepšinis Pasvalyje. Saulis Kulvietis užkliuvo už Žygimanto Skučo tyčia ar ne, pažiūrėkime dar kartą. Jeigu mums bus parodytas tas epizodas, jau prasideda negražų žaidimai. Ne, nepamatėme to momento. Apie tai dabar Kulvietis diskutuoja su Vitkausku. Dar viena dešimtoji sekundės liko, o arbitrai dar ir peržiūrėti nori epizodą, galbūt... Ar laiku atliktas metimas? Taip. 3, 2, 1, taip, atliktas laiku. Aš žiūrėjau dabar jūs kučią niekaip, nesupratau Žilvinai, kur ten matėjai problemą. Po to jau, kai įvyko metimas, po to vienas į kitą krepšininkai šias demonstratyviai užtvėrė Kulviečių kelią, susimušė petimis abu krepšininkai. Kulvietis nesureagavo, nuleido tą nematomis, bet provokacija buvo. Na, fantastiškai rezultatyvus krepšinis čia, 30-26, trumpas vizitas į Alytų, kur Dzūkija žaidžia su Žalgiriu ir ten iki trečiojo kėlinio pabaigos likus 4 minutėms Žalgiris priekė 46-40. Ne taip sparčiai kaip pirmajame mače, tolsta kauniečiai. Kulvietis bonusą dar turi, pusantros visgi sekundės turės pasvaliečiai atsakyti, ten ataką turėtų sureikst. Jenikas Frankė. Turint omeny, kokios trumpos atakos šiose rungtynėse kol kas, tai nenustepčiau, kad tos pusantros sekundės irgi gali virsti taškais. Na, abi komandos identiškai renka, kiek daugiau nei po 80 taškų vidutiniškai. Jeigu taip rinks taškus toliau, bus gerokai viršytas tas rezultatas. Vieno žvaigždės yra viena prasčiausiai besiginančių lygos komandų, bet puola fantastiškai ir šiandien tą jau pademonstravo per pirmąsias 10 minučių. Taip ir pasibaigė ketvirtis, 30-26. Ta karuselė. Na, iš tikrųjų matosi, kad Pasvalio pieno žvaigždžių komandos žaidėjų ambicijos yra užgautos. Kaip jie sureagavo, tai akivaizdu, matosi, jog puikiai dalinasi kamuoliu, yra labai veržlūs, greiti. Pirmos 5 minutės parodė, kad jie nori gintis, bet na, ta banga, kuri, sakykime, pagauta buvo Panevėžio Lietkabelio komandos, kaip beveik viską pataikė perimetro žaidėjai, aš manau, kad vėlgi šias rungtynes pavers į tai, kas daugiau šiandien įmes, tas ir laimės. Gynybos vargu ar surasim šiandien. Kągi, ačiū Rūtenį, rungtynės tęsiasi, prasideda antrasis jų kilnys. Jo, su gynyba šiandieną turbūt, kad mes prasilenksim, 30-26 ir prasidėjo įvykiai čia. Žygimantas Skučas iš 3 taškų zonos ir jis pataiko 3-taškį metimą. Na, jeigu ir Skučas dar pradės taikliai metyti iš 3 taškų zonos, vadinas, šiandien mūsų laukia toliau kosminis krepšinis. Šiandien 6 3-taškai iš 8. Taip atakuoja pieno žvaigždės, visus 3 3-taškus sumetė Lietkabelis. Kiek daugiau nei 30% taiklumų pataiko iš toli Skučas 3-taškius. Bet čia yra viso sezono statistiko paskutinį metu, jis tiesiog laikiai mesdavo 3-taškius metimus. Na, Lietkabelis pradeda be Valinskų dueto antrąjį kėlinį, Lekūnas gynyboje prižiūri savo poziciją žaidžiantį Sinavecą, o čia ta provokacija tarp Kulviečio ir Skučio. Opa! Taip, elgtis negali. Kulvietis žaidžia kamuolį, ne, Kasarogbu turi dabar tokią funkciją. Petrukonis tepauti ilgai būt negali. Rogbu pats nuima kamuolį. Ir tarėmis Saulius Kulvietis kalą 3-taškį metimą. Saulius Kulvietis beje pataiko antrą savo 3-taškį, neprameta tolimų metimų Lietkabelis ir atlaiko tokį galingą pieno žvaigždžių žaidimą puolime. Kaip klysta Jenikas Frankė. Jo vietoj, na, kalbant apie Saulių Kulvietį, didelis įdirbis Lietkabelio komandoje, apskritai bene brandžiausiai visą sezoną sužaidęs Kulvietis. Jeigu Valinską sezono pradžioje, sakydavome, sunkiai randa save ties perimetro, tokodamas iš toliau, dabar tos mintys yra paneigtos.
čia nieko nebuvo. Bet Džemaras Vilsonas tiesiog prisidėjo prie šios klaidos ir labai patenkintas buvo Nenadas Čenakas tuo, kaip Vilsonas persekėjo varžovą. Maikas Airogbu. Lekūnas. Lekūno irgi pilna visur. Tomas Lekūnas. Du kovingiausi pasvaliečiai vienu metu aikštėje. Lekūnas ir Skučas. Klaidai klaida. Žaidžia abi komandos, beje Pieno Žvaigždės antroje vietoje pagal perimtus kamuolius. Tai dar vienas bonusas komandai, kuri prastai kovoja dėl kamuolio. Galima tą spragą užglaistyti. Beje, tai yra ir antroje vietoje pagal išprovokuotas pražangas esanti komanda. Tai irgi akivaizdu. Jau metė 8 baudas, Lietkabelis tik vieną. Žygimantas Kuršas į baudos aikštelę prieš Mindaugą Kuršą ir pastarajam pražanga. Stos dabar žygis prie baudos metimo linijos, jo pataikymas šiame sezone siekia kiek daugiau nei 70% ir tuoj bus 6 ir 7 taška. Surinkę baudomis pasvaliečiai, jeigu pataikys Kuršas. Na, pažiūrėkime dabar į abiejų komandų rotaciją. Pro šalis Kučas vėl kyla dabar Žyga Dimecas. Lietkabelyje panaudoti jau visi registruoti į mačą žaidėjai. Pieno Žvaigždėse, kaip ir diskutavome pradžioje. Redas Venslovas, Žyguras, Galecko nėra, Aukštikalnis nežaidė, Sirutavičius irgi. Taip kad situacija praktiškai yra identiška. Na, ir Lietkabelio komandoje iš tų žaidėjų, kurio ant parketo buvo jau visi ir taškų, pelniai skyvus Donatą Tarolį. Ir Tarolis per 5 minutės pasirodė niekaip, minus 4 naudingumo balai, bet visi kiti krepšininkai, skaitant ir Marių Valinską, įnešė labai gero grino oro į žaidimą. Tik 3 žmonės matėme nuo suolo, Pieno Žvaigždės. Taip, apie tai diskutavome iki šio mačo. Nė karto LKL istorijoje komanda neperžengė ketvirtfinalio barjero. Pirmą kartą yra žaidžiama su Panevėžio komanda. Beje, abi komandos švenčia šiais metais jubiliejų. Vieni 20-ai Pieno Žvaigždės, na, Panevėžio klubas įkurtas 65-aisiais. Istorija kur kas ilgesnė, siekianti dar gūdžių sovietmečio laikus. Saulius Kulvietis prieš jį Žygimantas Kučas. 7 sekundės iki atakos pabaigos. Sinovicas. Sinovicas prieš Skučas. Skučas klūptelį. Sinovicas tuo naudojasi. Ir komandas vėl skiria 3 taškai. Aidi Gintaro Vitkausko švilpukas. Kas dabar? Lekūnas ant grindų. Lietkabelio žaidėjų pražanga. Po taškų. Kulvietis stumė Lekūną į nugarą. Kovodamas dėl kamulio. Puikiai dirba arbitrai. Viskas, Lietkabelio limitas pražangų išnaudotas, neprabėgo nei 2 minutės. Mes trimest pasvaliečiams baudas, reikia žaisti aštriai ir toliau šeimininkams. Beje, lygiai taip pat Lietkabelis anksti komandinės pražangos surinko ir pirmajame kelinyje. Tai rodo apie šeimininko agresyvumą polime. Dagoberto Penija prieš Paulių Valinską, dar vienas švilpukas ir šį kartą pražanga puolant. Dėjus rytas atsistumėse... Lekūnas. Sinovica, ar čia Lekūnas pagelbėjo dabar? Tomas Lekūnas šiandien rodo irgi milžiniškas pastangas ir jau yra pelnęs 7 taškus, tačiau labiau nei taškai krenta į akis jo darbas ginantis. Dabar žiūrėkime situaciją, aikštėje yra Valinskas, bet su juo dirba ne Lekūnas, su juo dabar dirba Dagoberto Penija. Saulius Kulvietis sumetė abu 3 taškus iki šio ir pataiko trečiąjį. Panevėžio Lietkabelis 5 tritaškiai iš 5 ir rezultatas jau yra lygus. Gediminas Petrauskas prašo pirmosius minutės pertraukėlės šiose rungtynėse. Kiek daugiau nei 2 minutės šį kelinį Panevėžio Lietkabelis laimi 10-4 ir bendras rezultatas jau yra lygus. Na, į akis ir toliau krenta fantastiškas abiejų komandų pataikymas iš įvairių nuotolių ir įvairių situacijų. Blogiausiai šiandien yra metamos baudos, kaip bebūtų keista, blogiau už 3 taškius ir už 2 taškius Pieno Žvaigždės meta baudas iš 10 pataikė 6. Na, panevėžiečiai, vienintelį tašką tik pasiėmė mesdami baudą ir nuo tolimo nuotolio dar nesuklydo nė karto. Pasirodo Tarolis, vienintelis lietkabilietis be taškų. Valinskas gynyboje dirba su Dagoberto Penija. Ne, į aikštę dabar stoja. Aikštę gynasi Lietkabelis. O toks variantas. Ir Tarolis pakeitė ryškiausią šių rungtynių žvaigždę Saulių Kulvietį, kuris yra pelnęs jau 11 taškų. Karolis Petrukonis grumėsi dėl kamulio prieš 3 varžovus. Kamulį atkovoja. Dagoberto Penija Lekūnui. Lekūnas į baudos aikštelę atlieka sunkų metimą. Nėra
Karolis įma kamuolį, pasiteisino aikštės gynybą, šiek tiek išsimušė iš ritmo varžovai. Sivinovicas greitame puolime ir tik tai dabar Lietkabelis prameta pirmąjį savo tritaškį. Čia pasvaliečių stiliumi dabar pabandė sužaisti Lietkabelis, perdegė šiek tiek Sinovicas, buvo galima sužaisti iki tikro. Frankas su Šulskiu grįžta, rotuojami tie patys žaidėjai. Aštuoniesi ir toliau žaidžia pieno žvaigždės. Ir labai daug kamuolių adresuojama Tomui Lekūnui ir dar viena pražanga prieš jį. Paulius Valinskas yra neteisus, jam tai pirmoji nuobauda. Ir Pauliaus Valinsko klausimą kol kas puikiai sprendžia Pasvalys. Tik tai du taškus yra pelnęs. Valinskas praktiškai neturi galimybių išmesti kamuolio į krepšį. Metė vienintelį dvitaškį, jį pataikė, du kartus suklydo. Dabar dar ir prasižengė kelintą kartą. Pirmąjį kartą. Nulinis naudingumas. Žinimantas Kučas ant atsarginių žaidėjų suolo, Tomui Lekūnui reikia pataikyti baudas 60% iki šio momento, dabar jau šiek tiek daugiau. Nėra vieno ryškaus lyderio, pieno žvaigždėse puolime. Gali imtis Lekūnas, gali imtis Frankė, gali imtis Trytas. Šulskis irgi pataikė iš toli. Bet tą patį, visiškai tą patį galima pasakyti ir apie kitą aukštaitijos komandą, apie pieno žvaigždžių varžovą Lietkabelį. Tarolis tik dar neparodė savęs puolime, jei kalbame apie pelnytus taškus. Su Valinsku vėl Lekūnas, vėl geras sprendimas. Valinskas ieško metimo ir dabar pasinaudojęs gera Žygos Dimeco užtvara taškus pelno Valinskas. Kūnas rodė, kad bus dalinamas į kamuolį su Sinovicu. Ato po to spurtas po lenta. Taškus turėtų su Žygo Dimecu dalintis ten Valinskas. Taip, nežiūri kamuolį, nežiūri į krepšį. Čia... Galima ir tokius kartais pataikyti? Galima, turint tiek fizinės jėgos tą privalomą daryti kiekvieną kartą gavus kamuolį baudos aikštelėje. Jeigu žaidė vienas prieš vieną. Taip, jeigu žaidė vienas prieš vieną. Dabar Slovėnas norės atsiskaityti. Iš dalies tai pavyksta ir pieno žvaigždės išnaudoja pražangų limitą. Ir tai yra trečioji pražanga Karoliui Petrukoniui. Tai reaguoja Gediminas Petrauskas, gražindamas į aikštelę savo tanką. Jansi Geitsą. Žaidėjas, kuriam labai trūksta greičio kojose. Žaidėjas, kuris atrodo turi viską, bet yra labai lėtas. Ir tai labai labai riboja jo žaidimą. Kalbu apie Petrukonį. Aikas Eiropų prieš jį buvo Džėjus Trytas, Paulius Valinskas dar kartą į baudos aikštelį ir savo taškus. Valinskas renka baudos aikštelėje 4 iš eilės ir Lietkabelis vėl priekyje. Na, pagrindinis Valinsko greitis, koziris prieš Lekūną be abejo yra greitis. Tai faktas, Lekūno pagrindinis koziris prieš visus yra veržlumas ir kieta kova nuo lentos Šulskis. Ir toliau labai aukštas pataikymo procentas, labai rezultatyvios rungtynės. Šulskis taip pat pelno savo penktąjį tašką. Ir labai trumpai abi komandos žaidžia pozicinėse atakose su kamuoliu. Čia Valinsko klaida. Nereikėjo dalintis. Bet kas kamuolį vėl vagė? Tomas Lekūnas eilinį kartą skanuoja situaciją. Nereikė. Tomas Lekūnas eilinį kartą gelbėjo savo komandą. Penktą kamuolį perima pieno žvaigždės. Lietkabelis tą padarė kartą. Ir Lekūnas asmeniškai trečią. Antrą. 5 sekundės. Improvizuos dabar Tomas. Prašo erdvės, ją turi. Iš toli Lekūnas. Nedaug trūko. Bet ne pirma tokia pasyvoka. Viena žvaigždžių atakos pabaiga. Ir šiaip truputėlį nukrito tempas renkant taškus. Aikas Eiropų galbūt paneigs tai? Ne. Skuba. Irgi skuba. Dega. Dega Eiropų. Dega žaidėjai norų. Vilsonas turbūt pakeis Eirogbu, pasirodys Kulvietis vietoje Sinovica greičiausiai. Na, kita vertus sunku tikėtis, kad visų rungtynių metų pelnys taškus taip lengvai ir taip rezultatyviai komandos. Šulskis dar vienas tritaškis metimas. Ir vėl pieno žvaigždės priekyje. Na, reikės pavartyti ko gero LKL istorijos puslapį. Šiame sezone prisiminkime 19 tritaškį. Buvo rekordas. Šiandien jau 7 įsūdė Pasvalys. Kėsinasi į tą rekordą Cido arenoje. Sinovicas mes dvi baudas. Bet vėl Jansi Geitsas prasižengė iš didelio noro, iš pernelyg didelio noro. Ir Jansi Geitso rungtynės ir pieno žvaigždžių rungtynės šį sezoną tenka gyvai stebėti gal 6-7 kartą. Dar nemačiau Jansi Geitso tokio užsidegusio ir užsivedusio minutės per traukėlę. Na, unikali statistika ekrane, kadangi komandos taip taikliai meta krepšį, tai tarkim pieno žvaigždės atliko netgi daugiau rezultatyvių perdavimų nei kamuolių atkovojo, o čia Žilvinai mes keliamės į elitų.
Na taip, Alytaus Dzūkija tenka pasveikinti su sezono pabaiga. Komanda reguliariajame sezone liko 8 vieta, na, apie kurią niekas turbūt nenorėjo galvoti, užsiraunant Kauno Žalgirį ir šansų praeiti ketvirtfinalį yra minimaliai. Mažai ta statistika, ta teorija suveikė. Antrą pergalį iš kovos kauniečiai ir lauks šios poros nugalėtojai. Taip, prognozuojama, kad šio porą laimės Panevėžio Lietkabelis. Tokia iš ankstinė prognozė, Lietkabelis yra favoritas. Bet šiandien čia antrosiose ketvirtfinalio rungtynėse Panevėžio Lietkabelis susidūrė su labai motivuotu ir užsivedusiu Pieno žvaigždžių kolektyvu. Kaip ir sakėme, Kulvietis keičia. Nes Navica reiškia dabar Tarolis gali... Ne, Tarolis žaidžia prieš Tomą Lekūną. Kulvietis gynyboje prižiūrės Janiką Frankę. Kai komandos ginsis asmeniškai, dabar komanda ginasi aikštę. Dar kartą. Džėjus Trytas jau atlikęs 6 rezultatyvius perdimus. Dabar jis su kamoliu prieš Saulių Kulvietį atakuoja per rankas. Sudėtingas Trytą metimas. Dar kartą suveikė aikštės gynybą. Antrą kartą tai padėjo Lietkabeliui. Čia Džemaras Wilsonas į baudos aikštelę ir paliko už nugaros Jansi Geitsą, bet kamolys į krepšį neįkrinta. Šulskis neatsitvėrė. Ir lieka Lietkabeliui kamolys. Na taip, atkovotas kamolys iš viso pasvaliečiai su 7 atkovotais kamoliais. Kol kas. Kas lietė paskutinis kamuolį. Frankė. Ko gero taip. Tarolis prieš Šulskį. Vienintelis be taškų šiandien Lietkabelyje. Donatas Tarolis be jų ir lieka. Viskas padaryta buvo gerai. Šulskis gynyboje švariai atidirbo. Vėl Lekūna ir Valinsko dvikova. Vėl Tomas turi ūgį ir svorio pranašumą. Klysta pasvaliečiai kontratakoje Lietkabelis Džemaras Wilsonas. Ir Vytautas Šulskis dar pabandė išgelbėti šią situaciją, tačiau Džemaras Wilsonas vėl mažina skirtumą iki vieno taško. Na va, Lietkabelis greitajame puolime dabar pataiko. Lekūno sudėtingas metimas ir atrodytų avantiūromis dabar užsiminėja Tomas Lekūnas, mesdamas per Donatą Tarolį, tačiau Lekūnas šėlsta 10 taškas. Labai didelis noras buvo ištaisyti savo klaidą. Prieš tai prarastas kamuolys čia Valinsko. Ir Dimeco. Atkovotas kamuolys. Na, apie tą Tomo Lekūno norą daug yra kalbėjęs ir Gediminas Petrauskas. Tas noras dažnai padeda Lekūnui, tačiau ne vieną kartą neapgalvoti Tomo Lekūno sprendimai yra ir nugramzdinė komanda. Galim prisiminti rungtynės su Alytaus Dzūkija. Taip, taip. Kai ketvirtajame kelinyje du nelogiškus metimus atliko Tomas Lekūnas, tada labai pyko Gediminas Petrauskas. Bet šiandien kol kas net ir ne visai paruošti metimai. Lekūnui krenta. Na, čia Žiga Dimecas pataiko pirmąją baudą ir Lietkabelis tik trečiai tašką. Pasiima nuo baudos metimo linijos. Tomas Lekūnas 10 taškų, 2 perimti kamuoliai ir jau 6 išprovokuotos pražangos. Lietkabelio lyderis puolime Saulius Kulvietis 11 pelnytų taškų, 3 tritaškiai iš 3, vienintelis dvitaškis, pataikyta absoliučiai viskas. Čia Lietkabelio komandos praeitis primenama. Tai yra komanda, kuri tikrai žino, ką reiškia įveikti ketvirtfinalio etapą. Ypač per pastaruosius metus. Taip. Džėjus Trytas. Jo viražai, žingsnių nėra, kamuolys krepšyje. Išmintimi dabar pranoko varžovą, Pasvalio mažylis. Sakyčiau, firminis Džėjus Tryto pasirodymas vienas prieš vieną baudos aikštelėje. Džemaras Wilsonas naudojasi jėga ir tokiu netikėtumo faktoriumi trumpos Lietkabelio atakos. Na, žiūrėsime, kam tai bus paranku. Antroje rungtynių dalyje tempas tikrai turėtų šiek tiek krist. Vieni žaidžia 8, kiti žaidžia 9. Bet to užvakar irgi buvo kietas mačas. Nors prieš tai pasvaliečiai turėjo trumpą stovyklėlę Raseiniuose ir tikrai galėjo sukaupti daug jėgų pakrauti savo baterijas. Tad nuovargiu iš karto neturėtų skūstis. O čia vienas ryškiausių šio sezono žaidėjų, ne tik tai žiūrint į skaičius. Džemaras Wilsonas buvo palikęs Panevėžį ir Jono Vainausko, buvusio komandos vadovo sprendimu. Džemaras Wilsonas buvo atleistas, tačiau komiška situacija. Wilsonas jau po kelių dienų grįžo atgal. Patį Joną Vainauską nusprendus atleisti iš generalinio vadybininko pareigų. Na, bet kaip sakė Rutenis Paulauskas, čia yra kol kas net tie žmonės, kurie Joną Vainausko dėka atvyko į Panevėžio komandą. O čia, žinok, diskusija. Kiek teko girdėti, tai Jonas Vainauskas į Panevėžį atvežė tik tai Nenadą Čanaką, o Čekarevičius Sinovecą jau atsivežė pat Čanakas.
irgi variantas, bet esmės tai nekeičia. Dabar Lietkabelis pelno dar du taškus ir prašo Gediminas Petrauskas. Minutės per traukėlės, 2 minutės iki pirmosios rungtynių dalies pabaigos. Į pabaigą pirmoji rungtynių dalis Pasvalyje, 46-45, permainingos rungtynės, čia rezultatyviausiai krepšininkai. Na, Žilvinai, turbūt drąsiai galima sakyti, kad šiandien žaidžia ne tik tai dvi aukštaitijos komandos, ne tik dvi vieną kitą labai gerai žinančios komandos, jau 8 kartą žaidžiančios komandos, tačiau dar ir komandos, kurių likimas šį sezoną yra gana panašus. Daug tokių pakilimų nuosmukių turėjo tiek Lietkabelis, tiek Pasvalys. Galim prisiminti, kad Gedimino Petrausko auklėtiniai Pieno žvaigždės buvo pati karščiausia lygos komanda, laimėjusi 9 rungtynės iš 11 berods. Vėliau krito į siaubingą duobę, pralaimėjo 10 rungtynių iš eilės. Lietkabelis irgi išgyveno panašių dalykų ir buvo daug pralaimėjimų sezono pradžioje. Atleistas Gintaras Kadžiulis, tada į komandą atėjo Jonas Vainauskas, atvyko ir Nenadas Čianakas, atsirado pergalės. Žodžiu, daug tokių pakilimų nuosmukio šiandien dienai komandos aiškinasi santykius ketvirtfinalyje. Taip, bet pastaruoju metu visgi Lietkabelis demonstravo kur kas brandesnį žaidimą. Ketvirtasis ratas labai solidus, ten pralaimėta tik Neptūnui, pralaimėta Žalgiriui. Visas kitas pergalės iškovotas ir ilgiausiai nesėkmių serija šiame sezone buvo 4 pralaimėjimai, bet tai buvo dar praėjusiais metais Jansi Geitsas pranoksta Mindaugą Kupšą. Ir Jansi Geitsas šiandien yra užtikrintas visur. 7. taškas per 13 minučių aikštelėje. Pamatėme pirmą kartą Gytį Sirutavičių. O, Gytis Sirutavičius, kuris iš karto kerta per rankas Staroliui ir siunčia pastarai prie baudos metimo linijos. Na, kas ten žino, galbūt Gytis Sirutavičius žaidžia ir paskutinį sezoną aukščiausioje šalies krepšinio lygoje. Veteranas jau po truputį leidžiasi karjeros prasme ir jo statistiniai rodikliai seniai nebėra tokie, kokie kažkada buvo. Na taip, krepšininkas gimęs ir augęs Panevėžyje, 36 šių metų pradžioje ir pradėjo savo karjerą prieš lygiai 19 metų. Būtent dabartinėje komandoje, tik jį tada turėjo kitą pavadinimą, Preventą Malseną ir su pertraukomis žaidė 1, 2, 3, 4, dabar 4 kartus iš viso žaidė Panevėžyje. Dar kartą žiūrime momentą. Čia dar kartą epizodas, kai prasižengta buvo prieš Tarolį. Taip, asmeninė. Du baudų metimai su kamuoliu bus šeimininkai. Šienavo ten griežtai Sirutavičius, bet bandė žaisti į kamuolį. Nesistengė prasižengti nesportiškai. Tarolis siekia pirmojo taško šiandien. Ir štai ir jis. Devyniesa sužaidė pirmąją rungtynių dalį abi komandos. Taip ir nepakilo nuo suolo nei Venslovas, nei Žvigūras, nei Lukas Aukštikalnis. Šeimininkų komandoje Čianakas ką turėjo, tą ir panaudojo. Tarolis palieka Pasvaliečiams plus 1. Ir labai gražiai minutės paskirsto Čianakas, tas pats Marius Valinskas žaidė 3 minutės, mažiausiai iš visų kitų. Bet ir per tas 3 minutės Valinskas, Marius Valinskas sugebėjo atnešti naudos komandai. Šulskis galbūt irgi paskubėjo, Sirutavičius buvo laisvas dešinėje. Paskutinė, pirmosios rungtynių dalies minutė, Vilsonas vėl neskuba. Pasitiki savimi galėdama žais vienas prieš vieną. Kulvietis pastebėjo tą rolį ir šis metą iš 3 taškų zonos kamuolys leidžiasi tiesiai į rankas Kučui. Kulvietis pasaugojo kamuolį čia. Surizikavo dabar Kulvietis pasirinkę Starolį, tai nėra užtikrintas metikas Lietkabelio komandoje, bet čia Kupšas prisidėjo. Viskas baigėsi rungtynės Alytuje, 81-62 Kauno Žalgiris įveikė Dzūkiją ir pateko į BCB LKL pusfinalį. Dzūkijai sezonas baigtas, o čia 5 sekundės iki Pieno žvaigždžių atakos pabaigos. Dagoberto Penija į baudos aikštelę prie Skučo nėra, tačiau yra Jansi Geitsas, kurio šiandieną pilna visų. Jansi Geitsas buvo geras ir pirmajame mače krepšininkas iš viso, sužaidęs 26 minutės, pelnė 19 taškų ir nusileido tik Džėjų Trytui. Po minutės per traukėlės dar vienas baudos. 25 šikė. Kelnį laimi Panevėžio Lietkabelio komando, mums rodomas BCF LKL medis, kuriame Kauno Žalgiris tampa pirmąją į pusfinalį iššokančią komandą. Jeigu Lietkabelį šiandien įveiktų Pieno žvaigždės, panevėžiečiai jau šiandien taptų Kauno Žalgirio varžove pusfinalyje. Na, o kitoje pusėje įdomu, Vilniaus rytas vakar draskėsi su Utenos Juventus iki pabaigos ir laimėjo dramatišką mūšį. Tik tai 2 taškais, jau rytoj atsakomasis mačas Utenoje. Aišku, įdomu ir kaip prie Nuskaiko parodys nagus
Ir ar parodys Klaipėdos Neptūnai. Čia jau rytojaus reikalai, o dabar Jansi Geitsas gali 10 tašką pelnyti. Ir Lukas Aukštikalnis tampa 10 savo komandos žaidėjų. Vieną kartą gynyboje jam reikės sužaist, bet tikro centro dabar žaidžia pasvaliečiai, tai irgi suprantama. O gynybai, ir bandos paus nuo galinės. Taip, ir gynybai šioje atakoje Gediminas Petrauskas Kučia leidžia į aikštelę vietoj lėtesnio Jansi Geitso. Jo, ir prieš Valinską dabar sužais Lukas Aukštikalnis. Jeigu Paulius aišku gaus kamuolį. Taip, pagal planą jis su kamuoliu. Džemaras Vilsonas. Pražangų limitas išnaudotas. Reiktų ginti švariai. Kulvietis paliktas laisvas. Ketvirtasis Sauliaus Kulviečio tritaškis metimas. 4 iš 4 šiandien 16 taškų jau sumetė Kulvietis. Ir dar vienas tritaškis metimas. Na tiesiog lyja. Lyja taškais šiose rungtynėse. Dar viena bomba. Ir 54-52. Štai taip, Dagoberto Penija. Jau atrodė, nieko čia nebepavyks padaryti. Nu ką tu? 3 taškai. Kokia pirmoji rungtynių dalis ir koks fantastiškas antrasis ketvirtfinalio mačas tarp Pieno žvaigždžių ir Lietkabelio. Tęsime tiesioginę transliaciją iš Pasvalio. Čia 2 taškais pirmauja šeimininkai Pasvalio Pieno žvaigždžių krepšininkai. Panevėžio Lietkabelio gretose puikų pasirodymą demonstruoja Saulius Kulvietis su 16 taškų sąskaitoje. Sauliau, labai rezultatyvios puolimo rungtynės, taip jos prasidėjo. Kokie galimi sprendiniai antroje rungtynių dalyje, kad šiandien užbaigtumėte seriją? Tai tik tai gynyba. Turim sutvarkyti gynybą, puolime, manau, ir taip kažkaip susirinksim tos taškus, tai turim sutvarkyti gynybą ir viskas bus gerai. 16 taškų paties, kas lemia tokį pasirodymą? Tiesiog komandos draugai atranda ten, kur reikia ir tiesiog sumečiau savo metimus. Sėkmės ir toliau, tuomet palinkėsiu, ačiū labai ir mes žiūrime, kaipgi Sauliui Kulviečiui, kompanijai ir jų varžovams klostysis trečiasis kėlinys. Ačiū Ignui Grinevičiui, mes esam pasiruošę pradėti antrąją rungtynių dalį. 54-52 po pirmosios. Saulius Kulvietis, ką tik kalbėjęs ekrane, yra sumetęs 4 tritaškius iš 5 ir tuo pačiu yra pataikęs 4 iš 6 Lietkabelio tritaškių šiose rungtynėse. Tritaškiai yra svarbus žaidimo elementas abiem komandom. 6 iš 10 pataikė Lietkabelis, 8 iš 13 sumetė Pieno žvaigždės. Ir šiandien Lietkabelio komanda dar taip pat šauniai kovoja dėl atšokusių kamuolių puolime. 9 kamuolius jau atkovojo puolant ir antraisiais šansais pasinaudoja, svečiai pelnė 14 taškų. Na, bet suma sumarum, kosminės rungtynės kol kas, fantastiškas pataikymas iš įvairių distancijų, abiejų komandų taiklumas ir rezultatyvumas. Žavi ir galvoju, Žilvinai, kad abejingų šiomis rungtynėmis būti neturėtų. Ko gero taip, net nesinori, tiesą sakant, kad ir vieni pralaimėtų, kad ir kiti pralaimėtų, pasvaliečiai verti galų gale peržengti ketvirtfinalio barjerą, tebūnie dar tą trečiąjį ratą, mes prisiminkime, nurašykime ketvirtąjį. Na, Panevėžio Lietkabelis pastaraisiais metais demonstruoja patį brandžiausią žaidimą nuo klubo atėjimo į Lietuvos krepšinio lygą, bet tai buvo jau prieš daugiau nei 20 metus. Dar papildant tavo statistiką, vienas išraiškingas pastebėjimas atsarginių žaidėjų indėlis. 27 Lietkabelio atsarginių pelnyti taškai prieš Pasvalio vos 11. Taip, kad 8 sužaidė šeimininkai, ar toliau taip sėkmingai atakuos, ar toliau išlaikys tokį aukštą žaidimo ritmą. Klausimas, į kurį mes atsakymo dabar neturime. Ir čia prasideda antroji rungtynių dalis. Paulius Valinskas iškiša rezultatyvų perdavimą Žygai Dimecui ir pirmieji taškai antroje dalyje. Ir dar kartą, kodėl taip nutiko? Ogi todėl, kad Valinskas už Lekūną yra greitesnis, vėl pasinaudojo tuo ir sukūrė progą Slovėnui. Trečioje kelinio penkete, tai Pieno žvaigždės, Džėjus Rytas, Janikas Frankė, Vytautas Šulskis, Tomas Lekūnas ir Jansi Geitsas prieš Aiką Eirokbo, Paulių Valinską, Saulių Kulvietį, Stefaną Sinovecą ir Žygą Dimecą. 5 sekundės iki Pieno žvaigždžių atakos pabaigos ir Tomas Lekūnas siautėja sudėtingais dvitaškais metimais toliau. 12 taškas ir jis yra rezultatyviausias savo komandoje. Na, puikiai pataiko į žaidimą abi komandos. Paulius Valinskas nukautojamas. Kietai, labai kietai žaidė prieš Lietkabelio lyderį. Pasvaliečių komandos kraštas, tai pirmoji šeimininkų pražanga šiame ketvirtyje. Įdomu tai, kad visus 6 tritaškius sumetęs Panevėžyje, Valinskas šiandien net neatakavo iš 3 taškų zonos ir Tomas Lekūnas šiandien dusina, dabar jau net ir talžo Paulių Valinską. Dėl nesportinės dabar pasitiksint netrukus Kurašukis ir Andžiai Urbanovič. Atrodo, galės tęs žaidimą, viskas gerai, kraujo žymių nėra. Dar kartą momentas. Bet ar specialiai, sakykime? Ne, atrodo, tai buvo noras išmušti kamuolį. Ir va čia gražus gestas, tu eini pakeli varžovą nuo grindų. Tai nebuvo daroma tyčia.
Artūras Šukys ir Andžejus Urbanovičius peržiūri dar kartą šį epizodą. Pražanga gali būti perkvalifikuota į nesportinę, kaip neatsargus Tomo Lekūno žaidimas gali būti traktuojamas. Ko gero taip, bet na, tai tiesiog yra, na, jis visada mėgo žaisti kietai, net nepataikė į kamuolį pirmiausia Lekūnas, todėl ir nuėjo ranka iki veido. Bet jungė nevaikiškai. Na taip, jų būtų pataikyta į kamuolį. Nesportinė. Meta dvi baudas Valinskas ir turi kamuolį Lietkabelis. Va toks griežtas arbitro sprendimas. Na, Tomo Lekūno šiandien visur daug, ginantis puolant. Jau du kamuolius beje yra perėmęs Tomas Lekūnas, nekalbant apie jo gerą darbą gynyboje prieš Paulių Valinską. Na, Karolį Pavovo signalas, trys pražangos. Taip. Antras žmogus su trimis asmeninėmis. Pieno žvaigždėse, kai komanda žaidžia aštuoniese, Petrukonis žaidė labai trumpai, irgi spėjo surinkti tris pražangas, no vienas, labai ilgai Jensi Geitsas tikrai neištems, ką reiškia žaisti pieno žvaigždėms be centro, mes jau matėme Panevėžyje, tai nepasiteisino. Paulius Valinskas panašu, kad garas tą smūgį dabar yra nejokai sutrikęs ir prameta abu baudų metimus. Tikrai nepasižymintis prastų baudų pataikymų. Yra pasiekmes, aišku, to smūgio, čia net kalbėti apie tai nereikia daug. Rizikingai Kulvietis persistengia dabar. Koja žaidžia kamuolį Janikas Frankė ir jis lieka svečiams. Dabar labai labai įdomus momentas. Jeigu Valinskas žais aštrėjai, Lekūnas kietai gintis bijos. Ir ketvirtą pražangą gal tikrai yra per anksti. O jeigu gaus, kaip toliau elgsis Petrauskas? Vytautas Šulskis buvo beveik perėmęs kamuolį. Noro daug. Pienas žvaigždės jau pavagė iš Lietkabelio krepšininkų penkis kamuolius per pirmus du kėlinius. Svečiai tą padarė du sykius. Visiems televizijos žiūrovams primenam, kad tai yra ketvirtfinalis, kurį pristato Sharp. Ir šiandien gali paaiškėti dar vienas pusfinalio dalyvis, jeigu rungtynės laimėtų Panevėžio Lietkabelis. Jeigu švenčia pergalę pieno žvaigždės, mes turime vienas vienas šioje serijoje iki dviejų pergalių. Šulskis, jo asmeninė pirmoji šiose rungtynėse, komandai tai antroji nuobauda. Vėl demonstruoja kovą dėl kamuolio panevėžiečiai, tai yra pieno žvaigždžių achilo kulnas. Jeigu tu viską pataikai, tada dėl kamuolio kovot nereikia. Kalbu apie atkovotus kamuolius puolime. Bet gynyboje reikalus reikia tvarkyti, tik penki kamuoliai atkovoti po savo lentą. Tikrai per mažą. Ilgoka ataka, Žyga Dimecas. Sinovecas čia pagal derinį, netliko metimo serbas. Paulius Valinskas prieš jį, Tomas Lekūnas. 5 sekundės. Valinskas. Vėl greitis. Ir gerą metimą išmeta Aikas Airogbu, tikrai gerai surado Valinskas Airogbu, tačiau šis prameta ir pavyksta apsiginti aikštelės šeimininkams. Taip, viskas logiška, metimas atliktas, na, neįkrito, bet nemetė bet kai. Aikas Airogbu. Užvedinėja ir šių rungtynių pranešėjas žiūrovus tribūnose. Džėjus Rytas, pirmojo mačo herojus su šešiais pelnytais taškais, kol kas, bet prisimenu tų rungtynių pabaigą. Lekūnas prašali. Įsisuko kamuolys iš krepčio. Tada rungtynių pabaigoje gelbėjasi pasvaliečiai būtent Džėjaus Tryto individualių žaidimų. Tada jis vienas prieš vieną rinko taškus, ką dabar daro Rogbu. Čia vėl valdo greitis. Jansi Gėlsė sugebėjo neprasižengti, tikrai maksimaliai patrukdyti Aikui Airogbu, tačiau šis išsilanksto ir pelno taškus lygindamas rungtynių rezultatą. Na va, antroji rungtynių dalis nebe tokia rezultatyvi. Taip, sužaidus dvi minutės, rezultatas nepadidėjo labai. Lekūnas iki galo, Geitsas! Nematė Sinovecas varžovo. Kita vertus nelabai, ką Sinovecas čia ir galėtų padaryti prieš Jansi Geitsą. Nebent kai kamuolys žemai bandyti išmušti, arba tiesiog prasižengti. Taip. Vertinant, kaip Geitsas pataiko baudas. Aukšto pikenrolą žaidžia Lietkabeliečiai, Sinovecas! Numeta kamuolį Airogbušis, dar kartą iš trijų taškų zonos, labai nesėkmingai. Labai gerą sprendimą priėmė Sinovecas. Šulskis persistengia, ne jo žaidimas stilius, pražangų nėra, Valinskas. Saulius Kulvietis, pavojingiausias snaiperis šiandien, trys taškai. Net negalvoja Kulvietis, ką daryti su kamuoliu. Dar vienas Karolio pastebėjimas beveik prieš visus savo gynėjus, jis yra aukštesnis. Aukšta trajektorija iš aukštai metamas kamuolys, už tai nėra didelių problemų. Ir šiandien to velniškai gerai naudojasi, 5 tritaškai iš 6, o čia Nenadas Čianakas gauna techninę pražangą.
Taip. Andžejus Urbanovičius išklausė Neno Dučenoko replikų ir galiausiai baudžia už diskusijas techninę pražangą Lietkabelio strategą. Prisikalbėjo, serbas šiaip negarsėjantis karšto košiškumu, kaip ir visi legionieriai iš Balkanų krašto Panevėžyje tuo nepasižymė. Bet rungtynių įtampą daro savo. Čianakas prieš minutę buvo įspėtas, nesiliovė diskutuoti, gavo techninę. Matėme prieš tai, kad ir Vytautas Šulskis labai karštai reagavo, kai įsiveržus į baudos aikštelę prieš jį nebuvo skirta pražanga. Tokių pokalbių tik daugės šiandien. Na va, vėl momentas. Valinskas jaunesnysis keičia vyresnėlį brolį. Vėl jam gynyboje reiks padirbėti. Su trytu jo problemo kol kas Lietkabelis įsprendė. Bet nieko savo Marius Valinskas iššoko į aukščiausio lygio kovas. Jau ketvirtfinalyje 20 metais iš nacionalinės krepšinio lygos dabar žaidžia svarbiausias sezono rungtynes. Iš karto kaip pasinaudoja progą Džėjus Trytas. Išėjo jaunas žmogus nuo solelio, neapšilęs, atšalęs šiek tiek ir padarau savo darbą iki galo. Lietis iš eilutės, piktas Gediminas Petrauskas dėl savo auklėtinio aplaidumo gynyboje. O rezultatas ir vėl lygus. Ką darė pirmame mače Valinskas vyresnysis, tą Lietkabelyje dabar daro Saulius Kulvietis. Šulskis iš trijų taškų zonos. Per trumpas jo metimas. Buvo matyti šansą, šiek tiek suprastėjo pieno žvaigždžių pataikymas. 3,5 minutės sužaistos trečiajame kelinyje. Stefanas Sinovecas meta iš toli. Dar vienas Lietkabelio tritaškis metimas. Pataiko! Nu ką, Lietkabelis po truputį persveria svarstyklę savo komandos naudai. Ir toliau gerina tritaškių taiklumą Lietkabelis. 8 iš 15 šiandien. Pirmame mače 13 buvo pataikyta metimo iš toli. Vienas žvaigždės 2-2. Įstrigusi ataka. Matysime. 4 sekundės. Iš toli atakos Lekūnas. Viskas. Ir Saulius Kulvietis. Perlaikytas kamuolys. Nepriimtas sprendimas. Ne Lekūnui reikia užbaigti takas. Trytas buvo šalia. Nepasidalino Tomas kamuoliu. Na, susidaro toks pojūtis, kad Panevėžio Lietkabelio komanda dabar meistriškumu po truputėlį pralaužė ledus ir įgyja rungtynių kontrolę. Jeigu rungtynių pradžioje didžiulio entuziazmo, jėgų lavinos varomas pieno žvaigždžių kolektyvas valdė šias rungtynes. Emocijų taip pat galime pridėti. Taip, tai dabar po truputį ir jėgos, aišku, senka jos nebegalinės. Valinskas rizikingai su Kulviečiu ir Rogbu. Ta rolius, 2 atakos, 6 taškai Lietkabelio, 3 taškų salvė ir didžiausia persvara šiame mače. Taip, minutės pertraukėlė. Kai susidūrė su didžiausiamis problemomis šiandien po Donato Tarolio 3-taškio metimo, Panevėžio Lietkabelio komanda įgyja didžiausią pranašumą turėtą šiuose rungtynėse. Ir šis ketvirtfinalio mačas dabar jau vyksta Nenado Čianako komandos naudai. 67-61 priekyje Panevėžio Lietkabelis. Ir dar dviguminama gynyba prieš Džėjų Trytą, su juo asmeniškai toliau dirbs Valinskas jaunesnysis. Arokus linksis prie Janiko Frankės, kai tik šis išmės kamuolį. Lieka Šulskis, lieka Lekūnas ir Jensi Geitsas. Per 7 sekundės kamuolys skirto vidurio liniją. Viena žvaigždžių minutės patraukėlės darbas, ar virs taškais Frankė, pagal derinį, pataiko. Labai svarbus metimas pasiekiantis tikslą, Janikas Frankė pelno savo 12 tašką, pataiko 3-3 taškį metimą, tačiau pataiko jį labai svarbių momentų, kai Lietkabelis grasinasi pabėgti. Po 9 tritaškius įsūdė abi komandos varžovams. Rogbu, ojojoj, kokia kūno plastika. Čia yra Aikasai Rogbu. Ojojoj, iš toli porą kartų nepavyko pataikyti, pakeitė puolimo schemą. Lekūnas, Geitsui. Gražus perdavimas Tomui Lekūnui, užmigo, atrodo susikoncentravę ties Geitsu. Panevėžiečiai ir Tomas Lekūnas pelno savo 14 tašką. Taip, ten padvigubino prieš pieno žvaigždžių centrą Panevėžiečiai. Taip. Tomalys greit sujudėjo atgal. Ai Rogbu. Dimeco užtvara. Kaip drąsiai ateina Geitsas į stepautą. Ojojoj, prie aikštės vidurio. Būtų pasiekęs kamuolys Žyga Dimeca. Būtų riesta. Pieno žvaigždėms. Džemaras Vilsonas vietoje ir Rogbu. Lieka toliau Marius aikštėje. Žaviuosi Nenado Čianako drąsa ir Valinsko jaunesnė pasitikėjimu. Bet jis jį tikrai pateisina. Šiaip šiandien per 5 minutes Marius pelnė 3 taškus ir tikrai negadino vaizdo aikštelėje. Jis nesuklydo nei vieno karto ir gynėsi patikimai. Džemaras
Vilsonas. Ojojoj, irgi kūno plastiko. Meta, aišku, nebetie, bet geras, geras yra Džamaras. Džėjus Trytas, pražanga prieš jį, du baudų metimai. Atarpitko, o čia labai norėtų nesportinės pražangos. Panašu į tai. Arbitrai skiria asmeninę. Labai greit viską padarė dabar Džėjus Trytas. Atrodo, jeigu tik reiktų pasvaliečiams, kad vienas prieš vieną sužaistų Trytas, taip ir yra. Eina pasižiūrėti šiukiais epizodo. Ir kol teisėjai peržiūrės epizodą, noriu pažymėti dar vieną tokį paradoksą, apie kurį šiandien Žilvinai užsiminėm. Atrodytų Lietkabelis registravęs mažiau rungtynių žaidėjams, tarsi turėtų čia turėti trūkumą prieš pieno žvaigždės, tačiau nieko panašaus nėra. Dar daugiau, Gediminas Petrauskas šiandien rotuoja praktiškai šešiais krepšininkais. Čia pražanga, na, nesportinė ir paprasta, tuoj pasakys teisėjai. Taigi, Petrukonis, Skučas žaidė tik tai po 4 minutės ir Rutavičius aikštelėje pabuvo 2 minutės, o šeši krepšininkai... 20 sekundžių. Taip, Aukštikalnis 20 sekundžių, o šeši krepšininkai Penija, Geitsas, Trytas, Frankė, Lekūnas, Šulskis ant savo pečių neša visą atsakomybę ir visą rungtynių svorį. Na, tai reiškia, kad galvojama yra tik apie šį mačą, nebetaupamos jėgos yra. Čia ar buvo jau pralaimėjęs poziciją ir iš už nugarą stabdė varžovą tyčia. Marius Valinskas, dabar Artūras Šukys netrukus priims sprendimą. Ir sprendimas jau yra priimtas, taigi pražanga yra paprasta. Asmeninė. Artūras Šukys. Na, bandžiau pasiklausti dabar rungtynių inspektoriaus Antano Ramanausko, kokią pražangą jis skirtų žaidėjus, sako, pasakysiu po rungtynį. Priekyje 5 taškų skirtumų antrosiuose ketvirtfinalio rungtynėse. Čia pagrindiniai skaičiai, matote, kaip tvirtai panevėžiečiai pirmauja pagal atkovotus kamuolius 23-13. Prie to daug prisideda ir atkovoti kamuoliai puolime 10 pakartotinių bandymų susikūrė svečiai. Čia momentas su rezultatyviai žaidėjais. Jeigu Lietkabelis turi ryškų lyderį, pieno žvaigždės tokio vieno žmogaus neturi, tačiau dabar prie baudos metimo linijos stosiantis Džėjus Trytas gali priartėti iki 3 taškų su komandos draugais prie varžovo, o Trytas šiose rungtynėse gali tapti ketvirtuoju, pelniusi 10 ir daugiau taškų. Ir Džėjus Trytas taip pat dar yra atlikęs 7 rezultatyvius perdavimus šiose rungtynėse. Aiškiai kvepia dubliu. Taip ir netoli to paties rezultato, kokį parodė pirmose ketvirtfinalio rungtynėse, kai atliko 10 perdavimų. Šiandien 15 baudų metė pasvaliečiai, pataikė 10. Kurtinantis triukšmas Pasvalio arenoje yra čia ir sirgaliai už Panevėžio. Jiems tikrai netoli čia pavažiuot. 40 km vos skiria Pasvalį nuo Panevėžio. Tikrai taip, tikras aukštaitijos derbis. Ir tas derbis tikrai vertas savo vardo. Dar pusantro beveikėlinio dramos. Lekūnas vis dar lieka žaidime su 3 asmeninėmis. Vėl Valinskas rizikuoja ir ta rizika nepasiteisina. 3 kamuolys atiduotas varžoms, atliekant perdavimą Lietkabelio žaidime. Jensi Geitsas persistengė su perdavimu ir čia pražanga. Klaidos ir dar vienas prarastas pieno žvaigždžių kamuolys. Šulskiui antroji pražanga, trečioji komandinė pieno žvaigždėms. 7 kamuolį praranda šeimininkai. Lygiai 7 kartus suklydo ir svečiai. Mačo pradžioje labai švelni gynyboje žaidė pasvaliečiai. Dabar Lietkabelis tik su viena pražanga. Vilsonas, Frankė, be rankų visai dirba gynyboje. Vilsonas iš eilutės pataiko Slovėnas. Vėl Vilsono darbas atliktas iki galo. Gynyboje Džėjus Trytas nėra toks geras kaip puolime. Tą reikia pripažinti. Jenikas Frankė. 10 sekundžių atakai. Vėl pasyvu, o dabar vėl kūriama pagal situaciją. Žais Frankė iki galo, ne. Lietė mes tą kamuolį, Kulvietis nesureagavo, Šulskis nematė tos situacijos. O čia Trytas be reikalo stūmė varžovą, ten nebebuvo ir dvies taroliui. Ir tai 4 komandinė pražanga aikštelės šeimininkams. O Lietka, dar kartą žiūrime, reikėjo Trytui liest. Taroli per toli buvo atiduotas kamuolys. Nieko nebūtų padaręs Tarolis. Meškos paslaugą padarė Trytas dabar savo komandai. Frankė ant suolo, Penija aikštėje. Dimecas, Vilsonui. 3 minutės iki 3 kėlinio pabaigos. Džamaras Vilsonas prieš Žygimantą Skučą.
Ir Dagoberto Penija perima kamuolį. Labai neatsargus perdavimas Žygai Dimecui. Stebina lietkabiliečių tokie švaistomi tiesiog veltai perdavimai. Penija iš trijų taškų zonos. Pro šalį Lekūnas ima kamuolį ir pražanga prieš jį. Tik antroji lietkabilį. Donatas Starolis prasižengia trečią kartą. Mindaugas Kupšas yra surinkęs tris pražangas. Jis dabar aikštėje vietoje Dimeco. Dimecui, taip, Dimecui pražanga, antroji. Skučias aikštėje. Atsisėda į Nikas Frankė ir Geitsą aikštėje taip pat nėra. Šulskis nebekrenta. Pieno žvaigždžių tritaškiai. Taip, tokius metimus sumesdavo Šulskis pirmoje rungtynių dalyje, o Džėjus Tritas pademonstravo, kad tikrai mato laisvus komandos draugus. Dabar gynyboje su Valinsku dirba Skučias. Dvigubina. Gynyba šeimininkai. 3 sekundės. 3 sekundžių taisyklę pažeidė šeimininkai. Taip, buvo planas sužaist per Mindaugo Kupšą. Žiūrėkime situaciją. Pieno žvaigždės be vidurio polėjo. Buvo toks momentas pirmajame mače. Tada ta eksperimentacija truko labai labai neilgai. Kai lietkabelis rinko taškus iš baudos aikštelės, dabar irgi bandoma žaist per Kupšą. Spaudimas nuo galinės. Karolį, dar prisiminkime, po kiek minučių jau žaidė pieno žvaigždžių lyderiai? Daug, labai daug. Džėjus Tritas jau 26 minutę yra aikštelėje. Pirmose rungtynėse jis rungtyniavo 38 minutės. Ir daug tokių. Šulskis tiek pat 25, Frankė 23. Be keitimų realiai žaidžia pieno žvaigždžių lyderiai. Taip, tai gali atsiliek. Ketvirtajame kelinyje. Stringanti lietkabelio ataka. Žingsniai. Pasimetę panevėžiečiai ieško po lentą Kupšio. Nežaidžia vienas prieš vieną, nei Vilsonas, nei Valinskas. Ir Nenadas Šenakas dabar bandys sudėlioti situaciją. Minutės per traukėlės. Valinskas ketvirtą kartą klysta šiandien. Pos 3 taškai skiria komandas 70-73. Čia kai kurie epizodai iš trečiojo kėlinio. Ir Panevėžio lietkabelis šį ketvirtį laimi rezultatu 21-16. Kita vertus, mūsų laukia dar ir trečiojo kėlinio pabaiga ir visas ketvirtas kėlinys. Ir nors pieno žvaigždžių komanda akivaizdu, kad jau nebėra tokia energinga kaip pirmoje rungtynių dalyje. Aišku, yra viena ir akivaizdu, kovingumo iš jų šiandien neatimsi. Jie pasvaliečiai galimai žaidžia paskutiniasias sezono rungtynes ir tikrai draskysis iki galo. Pieno žvaigždės žaidžia vis nerezultatyviau. Antras kėlinys buvo nerezultatyvesnis už pirmą, trečias nerezultatyvesnis už antrą. Kaip klysta Penija. Valinskas be problemų susitvarko. Su Džėjimi Tritu pieno žvaigždės praranda tik 8 kamuolį, bet lietkabelis po varžovų klaidų pelnė jau 12 taškų. 14. 14, taip. 14. Tomas Lekūnas, Dagoberto Penija. Šulskis, Penija. Ir vėl surandamas Tomas Lekūnas, rezultatyvus perdavimas Dagoberto Penijai. Koks lietas yra Mindaugas Kupšas po lenta. Rodo dabar Čianakas savo komandai. Veiksmus baudos aikštelėje. Vilsonas. Prasidėjo paskutinį trečiojo kėlinio minutė. Čia traukia į save Kupšas. Mindaugą Kupšą. Akivaizdus lietkabelio planas žais per centrą. Atrodytų, kad Žygimantas Kupšas bandė pasitraukti, jog sužingsniuotų. Kupšas žiūrime dar kartą. Na, štai toks epizodas, sako, jog patempė į save. Gal ir taip. Bent jau mes per Kupšo nugarą to veiksmo nepamatėme. Jansi Keicas grįžta į aikštelę. Štai kaip gaudo kvapą Tomas Lekūnas. Mindaugas Kupšas pirmą kartą šį vakarą meta baudas, renka tik trečiąjį tašką, atkovojęs tiesa yra 4 kamuolius. Tikrai unikali situacija, kai viena komanda rungtynėms registruoja 9, kita 12 žaidėjų, tačiau ta, kuri registravo 9, turi rotacinį pranašumą. Tikrai taip, atsarginiai pelnė jau 35 taškus šiuose rungtynėse iš 77. Plius lietkabelis tokios sudėties su tiek žaidėjų ir netgi dar mažiau žino, kaip nugalėti ir Vilniaus ryto komandą. Matėm tokių vaizdų šį sezoną. A tai. Tai vėlgi suteikia tam tikrą privalumą tau psichologiškai. Tu žinai, kad esi nekeičiamas, tu žinai, kad esi vienas toje pozicijoje arba pakeistas būsi rečiau. Tiesiog, na va. Per Sloveną dabar bus bandoma žaisti. Ne, yra jau Jansi Geitsas. Nebėra to pranašumo po varžovų lenta. O tą kėlinio atkarpėlę pasvaliečiai sužais be Džėjaus Tryto.
Reikia poilsio Džėjui Trytui, 28 minutės aikštelėje praktiškai be keitimų drožė šiandieną Džėjus Trytas. Dar viena pražanga. Žyga Dimecas, ketvirtoji Lietkabeliui, tik dabar, kai lieka vos pusę minutės. O štai čia ir buvęs Lietkabelio komandos vyriausias treneris Gintaras Kadžiulis. Ir žaidėjas taip pat. Ir žaidėjas, beje, šiandien įdomu, kad Gintaras Kadžiulis sėdi virš pieno žvaigždžių atsarginių suolo, ne šalia savo buvusios komandos. Skučas į makamolį, du svarbus taškai baigiantis trečiajam kelniui, iki kurio pabaigos dar 25 sekundės. Na va, tie svarbus atkovoti kamuoliai po varžovų lenta. Duoda bonusą šeimininkams, 7 kamuolius jau pasiėmė. Ir antrosius šansus turėjo pasvaliečiai. Paulius Valinskas vakuoja laiką. Pražangų limitas išnaudotas. Valinskas prieš Frankę metą sunku metimą ir pataiko dar 3 sekundės pieno žvaigždėms. Pabandys atakuoti Jenikas Frankė, nespėja to padaryti. Nu ką, Lietkabelis perėmės iniciatyvą, turi plius 5, bet tai tik trečias. Kitos rungtynės žiūrėjo greitą ataką iš vienos pusės ir jau atsakymas iš kitos. O jeigu rimtai, tai komandom iš tikrųjų šiandien labai sunku yra prisitaikyti. Ar žaisti per aukštų žaidėjus, jeigu bandai išnaudoti ūgį, tai pat atsako varžovas greičiu. Ir man atrodo, kad Panevėžys pagavo, jog apsiginti 4-5 atakas padėjo šiek tiek atitrūkti. Mačiau, kaip jie džiaugiasi tais sustabdytais varžovų polimais. Ar esate girdėjęs daugiau triukšmo Pasvalyje? Na, triukšmo yra tiek ir iš pasvaliečių, tiek ir už mūsų sėdinčių Panevėžio Lietkabelio fanų. Ačiū Rūteniui, dabar padaryti triukšmo pakviesiu Karolį ir Žiliną. Ačiū Ignui, ačiū Rūteniui, ketvirtfinalis, kurį pristato Žar, pasiekė pačią įdomiausią stadiją. Žygimantas Skučas pataiko antrą tritaškį šios dienos rungtynėse. 77-79 komandas vėl skiria tik tai 2 taškai. Ir žiūrinti Skučio žaidimą, šiandien jis per 7 minutės pelnė 11 taškų, kyla klausimas, galbūt jis galėjo būti tas žaidėjas, kuris daugiau išplėstų komandos rotaciją, ilgiau rungtyniautų. Šiandien Gediminas Petrauskas labai maža rotacija rungtyniauja. 6,5 krepšininko, taip galima sakyti. Taip, turi savo filosofiją. Pieno žvaigždžių trenerių štabas negalvojama dabar yra apie trečiąjį serijos mačą, kuris, jeigu jo reikės, jau poryt Panevėžyje galvojama apie tai, kaip laimėti šiose rungtynėse. Bet pažiūrėsim, ar jėgų užteks, liko ketvirtas kėlinys, visas dar. Taip, tikrai taip. Be to ir ar nebus atlikti priverstiniai keitimai, jeigu, tarkime, Lekūnas gaus ketvirtą pražangą, Petrukonis su trimis ant suolo. Na čia kapitaliai vabank, Gediminas Petrauskas šiandien jau žaidžia. Geriausia, tuo ir naudojasi. Galimybė pieno žvaigždėms išlygint rezultatą. Jeigu Frankė pataikys antrąją baudą, pieno žvaigždės 12 taškų. Jau surinko baudomis, iš toli susirinko 30 taškų. Taip, 10 tritaškių iš 19 pataikė pasvaliečiai. Frankės 14 taškas, 9 tritaškius iš 16 sūdė Lietkabelis. Na, ką dar sakė prieš atkrintamųjų seriją Petrauskas, jeigu ir skiriamės, tai tikrai nedaug. Ir ta situacija turnyro lentelėje neatspindi pajėgumo, kad Lietkabelis yra smarkiai, smarkiai geresnis ir stipresnis. Čia Stefanas Vinovecas dusina jį, Tomas Lekūnas atėjo į pagalbą, Janikas Jansi Geisas ir klysta Aikas Airoku. Pieno žvaigždžių komandos intensyvumas gynyboje priverčia klysti svečius iš Panevėžio. Vėl neišprovokuota klaida, vėl Lietkabelis jau 12 prarastų kamuolių. Tai komanda per rungtynės vidutiniškai klysta po 12 kartų, neįtikėtina, ir atiduodant kamuolius. Dar vienas rezultatyvus mačas tarp Lietkabelio ir pieno žvaigždžių. Dagoberto Penija, Tomas Lekūnas, arčiau krepšio, metimas viena ranka, Aidi teisėjo švilpukas, pražanga puolime. Ketvirtoji Lekūno pražanga. Tai rimta. Situacija. Tai katastrofiškai. Nesėkminga situacija, Šulskis ant suolo. Reikia viltis, kad Petrauskas supranta tą riziką, gal ir bando dabar. Aikas Airoku, kaip užsiemė poziciją, matydamas, jog Tomas Lekūnas kaip garvežys jau nebesustos. Su keturiomis lieka Lekūnas aikštėje. Šulskis iš karto kyla nuo atsarginių žaidėjų suolą. Kukšas, Karolis paliko už nugaros Kučą, meta aukštą trajektoriją, metimas taiklus, priekyje vėl svečiai. Atsirado ir Donatas Tarolis ir jo individualus pasirodymas. Vilsonas su Frankė. Blokuoja Airoku Frankė. 5-4 Lietkabelis polime. Oi, saldainis. Oi, Vilsono gerumas. Vilsono gerumas, bet ir Aiko Airoku darbas ginantis 2 kartus iš eilės padėjo apsiginti komandai. Vėl brandžiai rungtyniauja panevėžiečiai.
Ir čia Kupšas. Nespėjo Kupšas, taip. Čia Kupšas, prašau, pražanga. Ketvirtoji. Na va, dabar Valinskas vyresnysis aikštėje, Lekūnas ant suolo, kas dirbs su Lietkabelio atakų lyderiu, greičiausiai Dagoberto Penija. Na ir čia rezultatyviausias svečių komandos žaidėjas. Su juo gynyboje bus priversas plušėt. Ko gero, Žygimantas Kučas. Tomas Lekūnas sėdo ant atsarginių suolelio, saugo dabar jau ir jo jėgas, ir jį patį turi tik keturias pražangas Gediminas Petrauskas. Aidi dar vienas teisėjo švilpukas, dabar Aikas Airoku pažeidžia taisyklės. Tomas Lekūnas šiandien pelnęs 16 taškų ir vėl yra rezultatyviausios pieno žvaigždžių žaidėjas. Dar daugiau, Lekūnas šiandien atliko 19 metimų į krepšį. Na ir dar daugiau, per 2 minutes Lietkabelis jau išnaudoja pražangų limitą. Toliau linkime žaisti agresyviai pasvaliečiams. Lietkabelį reikia ginti švariai. Džėjus Trytas prieš Aiką Europų. Ir štai tokius taškus pelno. Palsėjęs Džėjus Trytas. Kosminiai Tryto metimai, kaip ketvirtajame kėlinyje Cido arenoje. Bet tada jau rungtynių baigtis praktiškai buvo nulemta. Ir vėl komanda skiria tik tai du. Kulvietis yra greitesnis už Kučą. Ir turi pranašumą žaisdamas veidų į krepšį. Du prieš du. Ir Žygimantas Kučas pučia Žygą Dimeco metimą. Vėliau dar prasižengia legionierius. Kučas rodo jėgą. Einamės baudų, Žygis dabar. Dar kartą momentą. Vanojo čia ir tada Dimecas dar ir prasižengia. Kupšas. Ne, nekeis. Dimeco, jis lieka aikštėje, Vilsonas. O čia dar pasitarimas galbūt ir nesportinė galėtų būti Žygos Dimeco pražanga. Peržiūra nereikalinga. Lieka galioti paprasta pražanga. Taip, Vilsonas grįžta. O ir Rokbont atsarginių žaidėjų suolo. Dar kartą momentas. Nu, čia Skučas išlieja pykti. Ir vėliau stabdomas pražanga. Nebuvo užvaldęs kamuolio, Žygimantas Skučas. A, ir dėl to nebus metami baudų metimai, teisingai. Na, o pieno žvaigždžių komanda gali išlyginti rezultatą, gal net jį ir persverti. Skučas su kamuoliu prieš jį Kulvietis. 11 sekundžių atakai, Dagoberto Penija, 2 prieš 2 su Jansi Geitsu. Na dabar pažaidžiama vienas prieš vieną. Taip, 5 sekundės, Džėjus Trytas. Supranta Vilsonas, kad Trytas kamuoliu nesidalins. Ir apsigina prieš Trytą Vilsonas, nesėkmingai atakuoja ir Šulskis. Laukia Vilsonas, šiek tiek išlaikė distanciją prieš varžovą. Dabar Valinskas prieš Šulskį turi pranašumą, Lietkabelietis. Nei vieno tritaškio Valinskas šiandien nemetė. Yra greitesnis. 3 taškai krepšyje Džemaras Vilsonas. Ir Lietkabelis pelno 10-ąjį tritaškį. Tam prireikė 17 bandymų. Svečiai metė 19 metimų. Koks skaudus duris čia pieno žvaigždėms, kurios jau buvo priartėjusios per 2 taškus nuo varžovų. Skučas įmeta kamuolį Šulskiui. Šulskis prieš Žygadimės, vėl tik tai 5 sekundės atakai. Ir vėl vienas prieš vieną. Trytas, sudėtingas metimas iš toli nėra. Skučas bando kovoti dėl kamulio ir jį savo komandai atkovoja. O čia Kulvietis su visa technika ir visais vaikais išeina už aikštelės ribų. Na taip, Sinovicas panašu lietė kamulį paskutinis. Žygimantas Kučo, agresyvumas dar kartą. Taip, Nasinovica, tikrai Nasinovica. Puikiai arbitrai įvertina šią situaciją. Šalaševičiūtė ne taip gerai įvertina tą situaciją. Dagoberto Penija. Atspėja Valinskas, varžovo kamulio valymo kryptį. Na ir vėl tokie pasvalietiški metimai. Vienas prieš vieną, sudėtingas. Nerangus. Jansi Geiso bandymas. Dabar vėl Penija pristatytas prie Valinsko. Tarolis netrukus grįš į žaidimą. 8 sekundės atakai Žygą Dimecas prieš Jansi Geitsą. Geitsas savo kokia pražanga. Kaip keistai sužaidė Jansi Geitsas. Taip primityviai kabinos už rankų. Be reikalo. Visiškai be reikalo. Situacija buvo sudėtinga. Labai skaudžiai gali kainuoti tokie veiksmai. Aikštelės šeimininkams gali kainuoti sezoną, vat ir kaina. Na ką, prie baudos metimo linijos Žygą Dimecas, pataikantis beveik 80% baudų. Dar ir bus peržiūrimas epizodas. Na, sukaitęs Gediminas Petrauskas net nusivilko savo kostiumą.
Dabar naudojasi pauzę, o arbitrai naudojasi peržiūros galimybę. 5 minutės 28 sekundės. Priminam, kad jeigu šias rungtynės Lietkabelis laimi Pasvalyje, tai baigėsi ir ši ketvirtfinalio serija. Lietkabelis tampa Kauno Žalgirio varžove BetSafe LKL pusfinalyje. Kitoje pusėje intrigos dar per akis. Ten Utenos Juventus su Vilniaus Rytu žais rytoj ir Klaipėdos Neptūnas su Prienų Skycop. Nesportinė, toks yra Artūro Šukio verdiktas. Reiškia metą dvi baudas. Na taip, dabar jau siautėje Gediminas Petrauskas, žiūri arbitrai į pieno žvaigždžių trenerių štabą, eina perspėt Šukys varžovų trenerio. Na, turbūt Gediminui Petrauskui piktintis nederėtų, ką tik arbitrai peržiūrėjo epizodą ir matė sulėtintą pakartojimą teisėjai klaidos vietos klaidą jau nebepasiliko. Gediminas Petrauskas čia laužo inventorių. Pataiko Žyga Dimecas, demonstruoja šaltą kraujiškumą. Slovėnas Lietkabelis turi plus 6 ir dar kamuolį turės ir galbūt plus 7. O ką, panevėžiečiai meta mažiau, tačiau meta prastokai. Šiai baudas 61%, 9-15, toks yra pataikymas. Žyga Dimecas vieną baudos metimą vis dėlto prameta. 6 taškai skiria komandas, beje 6 taškai vis dar yra didžiausias Lietkabelio pranašumas šiose rungtynėse. Kągi, pieno žvaigždžių jėgos nebegalinės, galima tikėtis daugiau tolimų metimų. Šiandien jie krenta visai neblogai, iš 20-10. Bet dabar didesnės rotacijos tikrai nebus. Lekūnas dar grįž, Dagoberto Penė irgi dar turėtų sužaist. Rizikuoti Petrauskas tikrai nenorės. Tarolis. Ir dar kartą darbštuolis Donatas Tarolis peršoka dabar Jansi Geitsą. Jo, pritrūksta dabar jau ir staigumo ir greičio Jansi Geitsui. Gal ir jėgų. Gal ir jėgų, panašu į tai. Panašiausiai į tai, Džėjus Trytas irgi pro šalį ir štai čia gali vykti rungtynių lūžis. Pieno žvaigždžių komandai būtina užpulti. Ataka dėl sezono, Skučas iš toli. Dar kartą pro šalį, Kulvietis su kamoliu dabar ilgai turėtų sužaisti Lietkabelis polime. Pirmas derinys, žiūrim, pieno žvaigždės gali kietai gintis. Oi, Wilsonas kaip išmaudo. Džamaras Wilsonas. Būtų 23 numeris, pasakytume MJ. Bet išsukiojo gražiai čiurnas Jenikui Frankiai, paliko iš jį už nugaros. 10 taškų skiria komandas pieno žvaigždės kritiniai situacijoje. Bet koks. Panevėžio Lietkabelis prieš pieno žvaigždės, Nenadas Čianakas prieš Gediminą Petrauską, Šarp ketvirtfinalis antrosios rungtynės ir Lietkabelio komandos situacija kovoje dėl vietos pusfinalyje yra labai palanki. Pergalė Panevėžyje ir šiandien likus mažiau nei pusė ketvirtojo kėlinio, dabar Lietkabelis taip pat čia Pasvalyje turi 10 taškų persvarą ir visus šansus. Na, kaip reikia pulti, jeigu gynyboje per 3,5 kėlinio esi praleidęs 91 tašką. Kaip reikia šešiesią žaisti polime, kol krito, viskas buvo gerai. Dabar tie metimai baigėsi. Trytas pastebėjo Šulskis, Šulskis aplenkė, neaplenkė ragbų. Reikėjo mes iš karto. Lekūnas į baudos aikštelę, Skučas per Kučas, sudėtingas metimas. Per trumpas metimas. Na, dabar spėjo Pasvaliečiai vėl bandys gelbėtis Džėjaus Tryto individualių žaidimų. Čia buvo jau užuomina į tai, kad sužais Trytas iki galo. Paskutiniu momentu pasidalino kamuolį su Šulskiu. Tai nebuvo teisinga. Pražanga ir pražanga šeimininkams. Gynyboje žaidžiančiai komandai. Trečią kartą prasižengė pieno žvaigždės. Na, šiaip žiūrint į likusį laiką ketvirtajame kelinyje, akivaizdu, kad dar niekur labai draskytis, labai skubėti, trumpinti antakų. Dar niekas nelaimėjo nereikia. Ir dar niekas nepralaimėjo. Taip, bet situacija jau yra grėsminga, kad apsiginti reikia, tai akivaizdu. Su psichologija, aišku, dabar reikia tvarkytis. Pasvaliečiams nesikaršiuot, žaist savo žaidimą ir toliau. Viskas pražangų limitas išnaudotas, mismečio žaidė pieno žvaigždės gynyboje. Vėl per kupšą bando panevėžiečiai, ogi todėl, kad pieno žvaigždės vėl žaidžia be tikro centro. Vertina situaciją Čianakas, labai produktyviai prašo maitint kamuolių kupšą, tai suveikia. Donatas Tarolis gražina kamuolį į žaidimą, Mindaugas Kupšas. Airo Bum.
Ir vėl labai įdomus momentas. Pažiūrėkime, Wilsonas susitvarkė ir iš karto pasodintas ant suolelio. Tomas Lekūnas buvo beveik perėmęs kamuolį. Lieka 2 sekundės atakai ir metimas pro šalį, bet Kupšui kamuolys nusileidžia tiesiai į rankas ir Simas Jasaitis jau švenčia. Bet kas dirba po varžovų lenta? Darbštuolis Donatas Starolis. Vėl juodas, nematomas darbas. Didžiausias pieno žvaigždžių deficitas. Ar dar užvirs iki mačo pabaigos? Pasvaliečiai ir pradės pienas kunkuliuot. Skučias atmeta kamuolį Tritui. Ir labai netaiklus metimas. Ne. Wow. Ten labai skausmingai nusileido. Reiktų sustabdyti žaidimą. Pairogbu netaikliai, Tarolis. Nepasiima kamuolį Tritas, be juosos ant galvos. Valinskio asmeninė. Bet kaip skausmingai Džėjus Tritas krito, dėjo galvą į parketą. Ir dabar mes dvi baudas čia. Čia Tritas apiplėšė varžovą. Švarus stogas. Minutės per traukėlę. Taip. 81-93, 3 minutės 8 sekundės iki ketvirtojo kėlinio pabaigos. Ir Panevėžio Lietkabelio komanda yra arti pergalės, dėl jos dar reikės pakovoti, rungtynių dar nelaimėjo panevėžiečiai. Bet aišku tik tiek, kad svečiai šiandien čia yra per žingsnį nuo pusfinalio. Ir Pasvalio komandai reikia tiesiog tobulos ketvirtojo kėlinio pabaigos, norint išgelbėti sezoną. Na, komanda ritasi žemyn nuo pirmojo kėlinio. Antrajame mažiau taškų, trečiajame dar mažiau, ketvirtajame tik 7 taškeliai per 7 minutes ir ryto netaiklus baudos metimas. Kas irgi yra nedažnas reiškinys, bet čia vien alibi turi Tritas, jis praleido aikštėje 32 minutes iš 37. Bet tikro centro žaidžia pasvaliečiai ir toliau. Nėra nei Jensi Geiso, nei Karolio Petrukonio. Spaudimas nuo galinės. Ir vis dėlto Džėjus Tritas savo pažadą šiandien ištesėjo. Iš tikrųjų kovojo pieno žvaigždės taip kaip senokai neteko matyti. Dar vienas variantas per spaudimą. Pasimt kamuolį, Sino, bet su nesąmonė. Ir išprovokavo klaidą pieno žvaigždės tuo spaudimu, privertė suklysti Sinovecą. Puiki situacija, Sinovecas nelaukė. Nemanau, kad Lietkabelis nebuvo pasiruošęs varžovų spaudimui. Gediminas Petrauskas, aišku, spaudimo irgi turi nemažai. Vis dėlto 10 pralaimėjimų iš eilės, šiandien gręsia 11 ir tai dar būtų ir sezono pabaigtuvės. Janikas Frankė. Pataiko pirmąją baudą. Vėl reikia laukti Lietkabelio spaudimo. Yra dabar Jensi Geicas aikštėje, Kupšas priešingoje barikadų pusėje. Turi būti pasiruošę Lietkabeliečiai. Valinskas, Sinovicas turi dalintis kamuolį. Rogbu taip pat vienas prieš vieną moka žaist. Pataiko antrąjį baudos metimą Janikas Frank ir toliau. Visas kortas deda ant stalo pieno žvaigždės. Jėgų jau nebėra. Visas rezervuaras ištaškytas, tačiau spaudimas. Kaip rizikingai. Stiprus. Labai rizikingai žaidžia dabar Valinskas. Nelabai buvo iš ko rinktis, tiesą sakant. Na, prie spaudimo dažnai yra naudojama taktika išties viduryje, matyti didelį žmogų ir ten pasidalinti kamuoliu. Dabar Lietkabelio aukštaūgiai buvo arba krašte, arba dar toliau prie krepšio. Niekas nepasikėlė ir nepasisiūlė. Susitikti su kamuoliu. Aikas Airogbu prie baudų metimų linijos. Pirmosios jo baudos šiandien. 10 Airogbu taškų. Įspūdingai šiandien sužaidė Saulius Kulvietis. 21 taškas, 8 atkovoti kamuoliai, 3 išprovokuotos pražangos ir jau 29 naudingumo balai. Nu va, Dagoberto Penija, vėl reikia viltis, kad pasvaliečiai spaus. Penija greitesnis yra už Vytautą Šulskį. Polime ir vienas ir kitas gali pataikyti iš distancijos. Vienas prieš vieną, Tritas, taip, vienas prieš vieną. Frankė, reikia tritaškio metimo šeimininkams, pro šalį. Jo nėra. Rogbu su kamuoliu. Išvengia varžovų pražangos. Kupšas. Ir Jansi Geicas. Bėjam prie Mindaugo Kupšo. Negauna pražangos. Nėra. Pražangos nėra taškų. Labai ilgai ruošiasi Mindaugas Kupšas. Neįvertina situacijos, kad Geicas gali būti toks greitas. Na taip, sunkiausias lygos žmogus tikrai nėra lėčiausias. Žaidžia ilgą ataką, dabar Lietkabelis. Wilsonas ant suolo. Laikas irgi po truputį jau spaudžia pieno žvaigždės.
Kupšas iš eilutės. Kas turėjo atsitvert? Kupšas stepautė, sužaidė Geitsas, mismečas, nieko, nėra po lenta. Ir dabar jau ne tik laikas, slegia pieno žvaigždės, skirtumas didelis, 13 taškų. Sunku neturi įsivaizduoti, kas turėtų atsitikti dar šiandien, kad sugebėtų Pasvalys pavyti varžovus. Spaus, rodo Petrauskas, nuo galinės, spaus, kito varianto nėra. Pasiruošę dabar jau lietkabiliečiai, na, ilgai suspaudimų naudos neturėsi, prisitaiko komanda, turi opcijų ir tai gali būti netikėtumo faktorius, bet nenuolatinis veiksmas. Na, Valinskas ir grupė, aišku, dabar naikins minutę, sekundės likusias šiose rungtynėse. Na, čia Kupšas pasitvarko. Na ką, Karoli, po truputį, dar gal negalime taip skubėti, pražanga buvo, bet... Ir taškai bus įskaityti. Vėl matysime spaudimą. Taškai ir pražanga. Robų kenčia skausmą. Vilsonas vietoje jo. Štai čia buvo liesta konstrukcija. Susižeidęs yra Aikas Airogbu ir jis jau skausmo perkreiptų veidų bėgiojo dar iki šio susidūrimo. Na, dar tik to, bet rūko lietkabeliu, jeigu būtų įveikta šita serija su Kauno Žalgiriu, turi būti ir Airogbu sveikas, ir Simas Jasaitis, ir Marko Čekarevičius turi būti pastatytas ant kojų. Sutrenkia galbūt raumenį, dabar legionierius, kurį reikia atšaldyti, be Airogbu sužais lietkabelis mačo pabaigą. Na, sunku būtų įsivaizduoti, kad dar kažką galėtų išvaistyti net ir be Airogbu. Šiandien lietkabelis Airogbu šiose rungtynėse pelnė 11 taškų, atliko 5 rezultatyvius perdavimus, atkovojo 4 kamuolius. Na, dar neskubėkime, dar vienas kitas perimtas kamuolys, greita ataka ir galima pabandyti sugrįžti. Vėl mažu 5 žaidžia Pasvalys, nėra Geitso. Taškai ką tik švieslintėje buvo įrašyti, dabar jų jau nebeliko. Viskas tvarkoja, sako, jog taškai sugrįš, Gintaras Vitkauskas. Rodo vieną pirštą. Taigi 3 taškus atakos metu, pelno Dagoberto Penija. Spaudimas nuo galinės, turi pasimt kamuolį Valinskas arba Džemaras Vilsonas. Pasvalį nereikia prasižengti. Dvigubinama. Puikiai Valinskas, viskas sutvarko. Tarolis deda tašką. Ir gauna techninę pražangą. Donatas Tarolis krovės kamuolį iš viršaus. Parodė gestą dabar Gediminui Petrauskui. Nematytas aistras Pasvalio arenoje. O dėl ko? Kas čia atsitiko? Donatas Tarolis su Gediminu Petrausku? Na taip, rodomas atsarginių žaidėjų suolui. Tas gestas, kurį parodė ir Paulius Valinskas. Suprantu, kad čia kažką atspėjo įžeisti dar iki šio epizodo. Taip, pasižiūrėkime dar kartą. O. Ir Sinovėsas sudalyvavo, abu gavo techninės pražangės. Valgi košės daugiau, maždaug, suprast taip šitą gestą. Arba šiek tiek kiti užkulisiniai žaidimai. Vat tau ir aukštaitiškas derbis. Pro šalį Penija su kamuoliu lieka Pasvalio komanda, bet lieka tik 83 sekundės. Iki ketvirto kėlinio pabaigos, tebūnie. Intrigą išlaikome iki galo. Džėjus Rytas. Prieš Tarolį. Visgi ta mistika. Mes Penija 3 baudas. O tai, jeigu būtų 3+1, būtų įdomu. Dabar taip nėra, čia toliau. Turim reikalų. Netgi buvo prasižengta ne prieš Peniją, buvo prasižengta po krepšiu. Ten kita situacija, todėl bus metami ne 3, o 2 baudų metimai. Dar kartą momentas. Prieš Skučio buvo sužaista neleistinai. Na, bandant rezimuot Karolį ir ieškot pieno žvaigždžių lūžio. Kas nutiko? 3 ratas ir 4 duobė, iš kurios ko gero nebepavyks išlipti. Kas nutiko komandai, kuri driokstelėjo 3 rate? Na, vis dėlto Ramūnas Cvirka labai neblogai rezumavo Nevėžio komandos treneris. Yra anksčiau dirbęs Pasvalyje ir sako, tai yra praktiškai Pasvalio sindromas. Taip kalbėjo Cvirka, sakydamas, jog sezono pabaigoje tiesiog vienu metu nustoja žaisti Pasvalio komandos legionieriai, kurių nuolat kolektyve yra nemažai. Na ir ne pirmą sezoną. Sezono gale
Pasvalys tarsi staptelį. Čia dar techninė pražanga ir skučiui. Ne už kalbos šį kartą ir ne už agresyvų elgesį, o už peržengtą liniją. Ko daryti negalima, kai varžovai išmeta kamuolį iš už jos. Vilsonas pasitvarko, su kamuoliu žaidžia Lietkabelis, lieka ko gero 72 sekundės iki šios ketvirtfinalio serijos pabaigos ir mes šį vakarą panašu, kad turėsime pirmąją pusfinalio porą. Kauno Žalgiris ir Panevėžio Lietkabelis preliminariai gegužės 21 dieną pradės pusfinalį ir pirmosios rungtynės vyks Žalgirio arenoje. Ir Lietkabelis žaidžia trečią brandų sezoną per pastaruosius daugiau nei 20-mečius CFL KL pirmenybėse ir vėl pretenduoja užliptant nugalėtojų pakilos. Plius su Jasaičio ir Marko Čekarevičiaus pagalba. Džemaras Vilsonas. Tarolis dar kartą krauna kamuolį iš viršaus. Žinai, tik tai dabar pasijauti, kiek daug šiandieną čia panevėžiečių yra pieno žvaigždžių arenoje ir kiek daug sergančių už svečių komandą, sakyčiau, sirgalių pusę per pusę. Ir kiek daug Donatas Tarolis davė savo ekipoje antroje rungtynių dalyje. Ir tai yra jau viskas. Liko tik tai formalumų sutvarkyti. Kągi, primenu dar kartą, kad rytoj BetSafe LKL pirmenybėse laukia Skycop ir Klaipėdos Neptūno rungtynės. Laukia ir atsakomasis Vilniaus ryto ir Utenos Juventus mačas Utenoje. Na, o Pasvalio pieno žvaigždžių fanams užuojauto komanda ir toliau padidino tą liūdnąją statistiką. Niekaip neįveiktas ketvirtfinalio barjeras. Nuo 2011 metų Pasvalio komanda niekaip negali prasibrauti į pusfinalį. Nuolat žaidžia ketvirtfinalyje. Kiekvieną sezoną turi sąlyginai nemažą biudžetą ir klubo galimybės įsigyti legionierių net ir sezonui jau įsibėgėjus visada yra nemenkos. Tačiau kažko visą laiką trūksta. Galbūt reikia ir vasarą pagalvoti apie kažkokią kitokią klubo strategiją, renkantis krepšininkus, komplektuojant sudėtį. Akivaizdu, kad tas senasis planas neveikia jau 8 metai. Na, šiame sezone irgi buvo prašauta. Sezono pradžioje su legionieriais, po to atrodo buvo surinkti tie, kurių reikėjo. Lietkabelis irgi neišvengė žaidėjo rotacijas, bet sužaidė brandžiau. Sužaidė brandžiau, Marius Valinskas keičia Džamarą Vilsoną, šio pasirodymas šį vakarą tikrai yra baigtas, o jis buvo labai brandus. Vilsonas sužaidė 20 minučių, 14 taškų, 4 rezultatyvus perdavimai, 3 išprovokuotos pražangos. Ir aišku, gaila Gedimino Petrausko, niekas dabar jau nebeprisimins to, kad pieno žvaigždžių komanda dar ką tik buvo pati karščiausia lygos ekipa, drebinusi visus, 3 kartus įveikusi Klaipėdos Neptūną. Niekas nebeprisimins, kad tai buvo komanda, kuri žaidė rezultatyviausią krepšinį, maždaug 12 rungtynių paeiliui BetSafe LKL pirmenybėse. Ir Gedimino Petrausko komanda šį sezoną baigė 11 pralaimėjimų iš eilės. Lietkabelis turėjo 4 ilgiausių pralaimėjimų seriją. Na, rezimuojant Lietkabelio ir reguliarųjį sezoną ir ketvirtfinalio startą, aš sakyčiau, komanda, kuri dar turi potencialą. Vis dar yra to potencialo. Valinskas dabar yra ant bangos. Saulius Kulvietis šioje serijoje irgi atrodė puikiai. Atsigavęs šiek tiek yra ir Džemaras Vilsonas jau, o tų traumos pasekmių nebejaučia taip pat. Ir Žyga Dimecas žaidžia vis brandžiau. Jeigu sugrįž dar Jasai su Marko Čekarevičium. Žalgiriui bus galima mesti rimtą iššūkį. Tomas Lekūnas ką tik pelnė savo 20-ąjį tašką. Sakyčiau, Žilvinai, labai simboliška, kad Tomas Lekūnas taip galingai užbaigė šį BetSafe LKL sezoną. Tai yra istorinis Tomo Lekūno sezonas, geriausias jo sezonas karjeroje. Ir tiek iš 3 taškų zonos metant Tomas Lekūnas demonstravo patį geriausią krepšinį. Galvoju, kad bus sunku išlaikyti pieno žvaigždėms šį krepšininką, galbūt net ir į užsienį patrauks Tomas Lekūnas po tokio pasirodymo. Viskas, paskutinis Pauliaus Valinsko perdavimas Marijui Valinskui. Ir taip. Tai yra šio ketvirtfinalio pabaiga. 98-105, toks yra galutinis šių rungtynių rezultatas. Panevėžio Lietkabelis.